Laidą remia Meistro namai. Tai. Gerai. Sveiki. Taip, pažinau, kad yra bloga maniera kalbėti nepakėlus galvos. Tai pakėliau. Ačiū Jums už žiūrėjimą. Šiandien į mumis turim viešnę, su kuria mes kažkada esam bendravę Žinių radijui, Auksė Ūsienė. Labas, Auksė. Sveiki. Ir mes kalbėsim, kreipsimės vienas į kitą tu, nes mes su tavim seni draugai. Tavo pareigos yra labai komplikuotos, norėčiau, kad pati pasakytumės. Oficialiai tai vadinuosi Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento vyriausiaja specialiste. Ir plus istorikės. Taip, esu istorikė, esu vaigus. Ne tik istorinį įslavinimą turiu, bet vis tiek istorija yra mano tas, sakykime, mylimas dalykas. Ir ant kurio netgi pagrindo mano pagrindiniai darbai yra ir kariuomeniai. 19 metais tu buvai pas mane Žinių radijoje ir aš turiu tos klausimus iš ten. Ir tada pirmas mano klausimas buvo, kodėl atėjote be uniformos, marš persirinkt. Bet tu tada pasakė, tu nebuvai karininkė tada, nes ir dabar karininkė. Ne, aš esu civilis žmogus. Bet, o tu norėtum būti karininkė? Turėjai tą, kada nors norą didelį, bet tapti karininkė? Įsivaizdavau, būtum vyr leitenantės uniformą. Buvo įvairiausių svarstymų. Norėjau labai stoti į savanorius dar po 2014 metų invazijos Rusijos į Ukrainą karo pradžios, bet aš per daug dūšio iš širdies su laisvas žmogus, kad labai mane įrėmintų, nors labai labai gerbiu visus karius ir karininkus ir aš, kaip sakyti, lenkiu galvą prieš jų priesaiką ir jų visus darbus. Tai esu ta, kuri labai labai prijaučia. Strateginė komunikacija, stratkomas, kai kas nors perskaito stratkom, mano, kad čia strateginė yra strateginis vadavietė. Bet iš tikrųjų komunikacija. Ką daro Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamentas? Jūs sakytų priešas propagandą stumėt, bet jis turbūt daugiau kovoja su propagandą. Papasakau. Tai taip, viena iš priežasčių, kodėl mūsų strateginės komunikacijos departamentas buvo įkurtas, tai ir buvo kovai su propaganda. Su Rusijos būtent propaganda, vėliau prisidėjo ir Baltarusijos propaganda Lietuvos atžvilgiu ir netgi Kinijos, tam tikrųjų jau laikotarpiu praėjusiu. Bet iš tikrųjų, tai vat mes irgi stebim, analizuojam tą priešišką informacinę erdvę, fiksuojam ir pateikiam savo analizę, savo ataskaitas kariniai, politiniai vadovybei ir visuomeniai plačiai. Bet be abejo, mes turim ir viešųjų ryšių skyrių, kariuomenės viešųjų ryšių skyrių, turim renginių organizavimo skyrių, kurie ir renginius įvairius kariuomenės organizuoja, ir Lietuvos kariuomenės Facebooką prižiūri, ir turim netgi pilietinio ugdymo skyrių, kuriam dabar aš ir esu, ir mes užsiimam iš tikrųjų edukavimo pačios kariuomenės, tiek privalomosios karinės karo tarnybos karių, tiek apskritai visų karių karininkų, skaitom paskaitas, įvairiausius mokymus organizuojam, jiem, ta prasme, pradedant irgi Lietuvos istoriją, arba karo labiau gal istoriją, baigia na, tokiais irgi valstybingumo pagrindų dalykais, nacionalinio saugumo, konstitucijos neatpažinimo ir panašiai. Ta prasme, tokia gana plati veiklos sfera kariuomenė. Aš kartu jauti už agų, tu man sakyki tokį gal naivų, bet labai šiaip protingą klausimą. Aš pastebėjau, kad kai kurios mūsų valdžios moterys, su visa pagarba joms, yra tiek naivios, kad jos mano, kad mes galim prisileisti čia, aišku, prisileisti čia milijonus, tarkim, Baltarusių, ir mūsų tarnybos, tai yra ir antras operatyvinių tarnybų departamentas ir VSD, jums ir susitvarkys. Jūs esat kažkas irgi iš tos kūdrus, vadinkim, stratkomas. Tai ar, kitaip sakant, ar mums netrūksta žmonių? Nes man atrodo, mums tiesiog negali jų netrūkti, mūsų mažai yra. Ta prasme, jūs turite omeny tarnybų žmonių, kurie tikrintų. Žmonių, kurie jūsų stratkom atveju, kurie kovoja su Rusijos propaganda. Rusijos propaganda yra šimtas, tarkim, profilių Facebook'e, o jūs turite žmonių, kurie gali aptarnauti susidoroti tik su 15 profilių. Na, pirmiausia, reikėtų turbūt pažymėti, kad mes nekovojam konkrečiai su Rusijos propaganda, kad jeigu jie įdeda kažkokį produktą, tai mes bandom kažkokiu tai būdu jiem atsakyti. Nes tai būtų kovas tam tikras vėjo malūnais, nes mes nei žmonėmis, vat ką pastebėjot, nei netgi finansais, valstybės ir netgi viso gynybos biudžeto, nu negalim prieš pastatyti savo virš milijardo eurų, ten to 2,5% BVP Rusijos propagandos mašinos biudžetui, kuris jau prieš keletą metų jau buvo apie 2 milijardai dolerių.
dolerių, ta prasme, visos propagandos mašinos, tai mūsų gynybos biudžetas, nu, taip, kada palygini, tai baisiai skamba, bet iš esmės ten daug įeina dalykų, ir jų visa minkštoji galė, ir visos Rosatrudničestvo, ir visos tai kitos nukrypta, organizacijos. Netik į Lietuvą nukrypta pačios. Taip, ir vakaram viskam. Gal dar daugiau, nes taip per karą, bet šitą pilno masto karą prieš Ukrainą dar išaugo tas biudžetas, jis yra įslapintas. Bet mes turim, kaip sakyti, vieną priešnuodį arba kaip skiepą. Jeigu mes matom, kad tai yra veikimas labai kažkoks intensyvus, labai agresyvus, mes informuojam visuomenę, mes informuojam karinę, politinę vadovybę ir tai viešinam, kad žmonės patys mokėtų atsirinkti tai. Tai ta prasme nėra tos vat, kovos tokios, kad jie šauna propagandą ir mes, ir kai kas nors mus pavadina propagandistais, tai mes visą laiką sakom, kad na, propaganda tai yra tas... Na, dabartiniam kontekste įgavę žodis labai neigiamą prasme, kada mes kalbam konkrečiai apie melą. Nes jeigu mes pasižiūrėsim irgi visuomenės informavimo įstatymą, tai ten irgi bus tam 19 straipsnį, karo propaganda, dezinformacija, tai vat tam blogajam kontekste. Tai nu, mes niekaip nepapuolam į tai, nes mes, kaip sakom, dėl to mes ir vadiname strateginės komunikacijos departamentu, kad mes komunikuojam aiškiai, sąžiningai, atvirai ir nemeluojam. O kas iš mūsiškio didelių, vadinkim, žurnalistų neseniai pavadino kariuomenę, ir šiuo atveju turbūt jis turėjo menį konkrečiau jau Statkomą, pavadino propagandą, kariuomenės propagandą. Kas tas žurnalistas? Tai, manau, jeigu kažkas žiūri laidą, tai tam žurnalistai pasakys, kas ten įvardė, bet... Aš, jeigu tu nori pasakyti, aš pasakysiu, tai yra Vytautas Bruveris. Aš perskaičiau, juodon baltu jis tai parašė ir kai pradėta mano gilintis, jis pasirodo, tą jau naudojo naratyvą ir dar anksčiau. Mūsų kariuomenė naudojo propagandą. Labą dieną, mūsų žurnalistas, Eltos vadovas, Vytautas Bruveris. Ar tu supranti, kad tu skiedi žmogau? Tu negalėjai to pasakyti, aš pasakiau. Aš ne tai, kad negaliu, bet aš tiesiog nenoriu gal irgi veltis į tokias peripetijas, todėl kad mes kaip kariuomenė, vat, kuo mes, sakykim, nuskiriamės, kad mes nestebim savo žmonių. Mes gyvenam demokratiniai valstybė ir jeigu kažkas galvoja, kad mes stebim savo žmonės, netgi tuos kai kuriuos vadinamuosius vatnikus, ar kažkaip tai fiksuojam, tai taip nėra. Mes jų nestebim. Na, tai čia VSD yra užsiimimas. Tai būtent, bet jeigu kai kurie mūsų visuomenės atstovai, kurie minimi Valstybės saugumo departamento metinėse ataskaitose ir jie įvardinti kaip skleidžiantys kažkokią propagandą, arba jeigu kažkurie mūsų piliečiai išvažiuoja, pavyzdžiui, į Rusiją arba Baltarusiją ir ten pasitarnauja režimo tikslams ir jų pasakyti žodžiai, atsiranda Rusijos propagandos šaltiniuose, tada mes tuos kažkokius straipsnius, jų pasisakymus fiksuojam, kaip Rusijos šaltiniuose atsiradusius tam tikrus, reiškia, pasisakymus. Tai čia, na, visuotinai žinomo, pavyzdžiui, irgi Paleckio reikalai, sausio 13-osios visa byla, visi jo, ta prasme, jo teismas, kuris visiškai už kitus dalykus teisiamas, bet propagandos yra įvardyjama, kad neva tai teisiamas dėl to, kad jisai kažkokią kitokią nuomonę turėjo apie sausio 13-osios bylą ir panašiai. Jisai mūsų pilietis. Tai ta prasme, jeigu jo pasisakymai atliepia Rusijos propagandos naratyvus, tikslus, ir tai nuolat tiražuojama jų netgi ataskaitose apie nacizmą atgimimą pasaulyje ir Lietuva figūruoja, tai mes tokius pasisakymus jų Rusijos propagandos šaltiniuose, Baltarusijos propagandinėje medijoje mes fiksuojam. Auksė, kiek tau, kaip, ne tik kaip Stratkomo darbuotojai, bet kaip pilietį iš šono atrodo, kaip efektinga yra mūsų teisėsauga užkardydama, aš suprantu, kad ne tavo laukas, bet vis dėlto labiau kaip pilietė, užkardydama penktąją koloną Lietuvoje? Labai geras, bet ir labai sudėtingas kartu klausimas, nes galima vat, būtent vertinti tik tai tiek, kiek mes matom, bet mes galbūt labai daug ko nematom ir daug ko nežinom. Galim tik tai spėliot. Tai manau, kad tam tikri dalykai yra labai pakankamai ir gerai daromi, bet čia ta tokia riba yra labai slidi, kur tu nu negali perlenkti lazdos, todėl kad mes vis tik gyvenam demokratiniai valstybei. Bebe. Ir jeigu žmogus sako, kad nu jo tokia nuomonė, tai nu, ta prasme, tas užkardymas, tai turi būti jau konkrečiai padaromas nusikaltimas. Taip. Jeigu įstatyme nėra
numatyta bausmė ar bauda už kažkokią ten, žodžiu, kaip dabar sako, nu, vatniko nuomonės skleidimą, ta prasme, čia yra jo nuomonė, arba tiksliau, už tą nuomonės tokį skleidimą, nu, nieks nemoka. Nes jeigu kažkas jau moka, jeigu kažkas perka tavo tokią sklaidą, kuri atliepia tam tikrus agresyvių valstybių naratyvus, tada taip turėtų užkardyti, bet jeigu už to nu, nieks nestovi, tai ta žmogus priima kaip priima, ta prasme, tai transliuoja kaip savo nuomonę, nu, tai tu negali jo nei užčiaupti, nei mes gyvenam demokratinėje valstybėje, mes tada būsim patys panašus į Rusiją, Baltarusiją ir Šiaurės Koreją. Aukse, tu kalbi kaip auditorijai, kuriai tu turi ištransliuoti, kad stratkomas yra okay, mes čia yra kita publika. Mes žinom tą ir taip. Yra pavyzdys, nu, jeigu žmogus sako, tegul jis būna vatnikas, tegul ne vatnikas, jis sako, man patinka Maskva ir gerbiu Rusiją, tai čia tikrai nėra už ką įbaus. Bet jeigu jis sako, savišaudai savus, jis patenka po BK konkrečių straipsnių. Taip, čia pilnai sutinku. Jeigu, pilna tokiu, jeigu savišaudai savus ir netgi mačiau čia irgi tokį, kur laukia nuomonių, vakar mačiau tarp kitko vienos ponios, irgi kuri kartais važiuoja į Baltarusiją ir netyčia susitinka prezidentą, kad laukia nuomonių tuo klausimu, žodžiu, kad čia Maidanas buvo sausio 13 ir ten taip toliau. Tai tokiu atveju taip, jau reikėtų pasižiūrėti ir teisėsaugos pareigūnam, tai kas čia vyksta. Šito labai ištisai transliuoju kritiką mūsų teisėsaugai ir aš manau, kad jinai pamatuota yra, nes aš nematau rezultatų kol kas. Jų yra labai mažai, bet kiek tu gali tą komentuoti, aišku, žinai, kad nereiktų kalbėti. Nu, man labai sunku komentuoti, todėl kad aš tiek į tą klausimą neįsigilinus ir man tada reikėtų žiūrėti konkrečiai, ką teisėsauga. Aš matau, ką daro. Jie nuteisė, ta prasme, teisė Paleckį, teisė dar kitus asmenis. Ta prasme, jie yra, kai kurie asmenys yra įvardinti. Tai matyti yra matuojama demokratiniai valstybei tas mechanizmas. Aš taip galvoju. Ta prasme, aš apskritai apie mūsų teisėsaugą bendraja prasme su geros nuomonės. Okay. Tai man labai sunku kažkaip kritikuoti juos, kada tu nesi įsigilinęs labai stipriai į tą klausimą. Esi patyrusi didžiulį malonį azartą ir pasitenkinimą matydama, kaip koks nors ruso fašistų suorganizuotas akcija ar ten diversija ar propagandinė ar kinetinė staiga atsimuša į gerą mūsų tarnybų užkardymą ir kitaip sakant, ar mes kieti esam šitą klausimą, ar mes prasileidžiam daug? Aš tą malonumą esu patyrus, tikrai. Aš kaip buvo suimtas Paleckis, tai man buvo ta diena šventė. Atrodo, Paleckis čia tik tai, žinai, nu, supūsi slyvą ant vandens paviršiaus. Nu, galbūt, bet ta prasme, jisai buvo savo, ta, už savi šaudė į savus, buvo ten ta jam bausmė skirta. Taip. Ir kada jisai dar paaiškėjo, kad jisai šnipinėjo. Ketinos išnipinėti. Nu, ta prasme, kad gal greičiausiai ten užduotis man atrodo, buvo gavęs, bent jau spaudoj tas išėjo, kad užduotis buvo gavęs rinkti medžiagą apie mūsų, atrodo, yra, tarp kitko, teisėsaugos pareigūnus, ten teisėjus tuos, kurie tyrė sausio 13-osios bylą. Konkrečiai apie juos, jų ten kažką. Čia tie, kurie Rusijos yra paieškomi, kaip Rusija paskelbus yra. Taip, kurie yra ne tik paieškomi, jiem yra iškeltos bylos Rusijoje. Taip. Jie už tai vat, irgi neseniai buvo reportažas per kažkurią iš mūsų televiziją, kad jiem net išdavinėjami yra diplomatiniai pasai, kad jie nebūtų sulaikyti, žmonės yra įbauginti, kurie tyria tas bylas. Tai va, tai vis tik aš manau, kad galbūt mum norėtųsi kartais greičiau, galbūt labiau, bet vis tik aš mūsų ir teismais, ir teisėsauga tikrai pasitikiu. Ta prasme, kaip jie dirba. O mūsų kontražvalgyba, jeigu tu gali, jeigu tu žinai kažkokį snipetų, nors aš suprantu, kad tu stratkomėsi, ar yra taip, kad rusai tiesiog sako, nu blemba, nu su lietuviais nelabai mums gaunasi. Ten su kokiais nors ten moldovanais gaunasi, o su lietuviais ne. Ar mes prasileidžiam vėl pakartojom tą patį žodį? Na, kiek iš viešosios erdvės, tai matom, kad ta mūsų visos tos žvalgybos institucijos, jos puikiai dirba. Bet, nu, čia žinot, kai tu nežinai visų niuansų ir visų dalykų, ir kai tu turbūt žinosi tik taip po kokius 70-100 metų, kur, kaip čia kažkokiam komentarijai irgi rašiau, kad paviešinkit greičiau savo agentus, ten nu, su humoru buvo po kažkuriuo tai VSD Facebook'o postu parašyta, taip. Greičiau paviešinkit, nes laukia maždaug čia šita visuomenės dalis jūsų agentų, tai kada paviešinsit, tai aš irgi jokais parašiau, kad po 70-100 metų. Ta prasme, bus galima kažką sužinoti daug
daugiau. Tai va, tai, nu, tik tai kas viešoje erdvėje išeina, tai aš juos, man atrodo, kad ir tos tam tikros bylos, kurios buvo viešos ir tų šnipinėjusių Lietuvoje asmenų pagavimai, jų nuteisimai, žodžiu, parodymas visuomeniai apie tai, tai nurodo jų kompetenciją ir stiprų darbą. O stratkomas Lietuvos kariuomenės galėtų pastratkominti, kad, pavyzdžiui, Vilniuje esanti siaubinga gėda, Venclovų muziejus neturėtų egzistuoti Vilniuje tokio formą, kokia jis yra, tai yra išlaikomas iš miesto biudžeto? Na, Lietuvos kariuomenės stratkomas ne tai, kad pastratkominti galėtų, bet... Aš su pusiau šypsinu. Jo, mes apie tai kalbam, kad ta prasme mes apskritai Ukrainos karo kontekste daug kalbam visą visuomenę apie kolaboravimą. Apie tai, kad kolaborantų... Dėka dauguma mūsų piliečių nukentėjo, kad mes dažnai kaip kariuomenė apskritai daug dėmesio irgi kreipiam istoriją ir tokiai karo istorijai, kaip pavyzdžiui, partizaniniam karui po karo, nepriklausomybės kovoms, nu, nepriklausomybės kovos tai atskirai, sakykim čia, bet tas partizaninis, pavyzdžiui, karas po karo, tai tų kolaborantų, kai kurių dėka, tame tarpe ir labai gerai žinomų ir buvusių labai garsių poetų dėka, tai tiesiog kai kurie buvo partizanai, na, nušauti, tai lygiai taip pačiai ir kiti kolaborantai, kurie kolaboravo, ta prasme, jie padarė didelę žalą Lietuvai kaip valstybei, tai ta prasme mūsų ir kaip stratkomo ir kaip kariuomenės nuomonė, kad, na, mūsų valstybė turi išsigryninti iš tikrųjų. Kad vat, buvo kolaborantai, kad jie padarė nepataisomą žalą valstybingumui, kad jų dėka prarandamas valstybingumas ir reikia daryti dėti visas pastangas pasimokius iš to, kad ateity to nebūtų. Ir iš tikrųjų, tai čia toksai irgi labai, kaip sakyt, sunkus klausimas, netgi aš lyščiau giliau, kad kodėl didelė visuomenės dalis nelaiko, pavyzdžiui, ten kai kurių ir, ar poetų, arba rašytojų kolaborantais, todėl, kad mes per ilgai turėjom okupacinį laikotarpį ir daug yra sergančių žmonių. Ta vat, dar vis nostalgija ir atrodė, kad gyveno gerai. Nesupranta, kad jeigu okupacija... Jeigu mes būtumėm ją turėję, trumpai būtų viskas turbūt aišku su visais, kaip su nacijų okupacija. Jo. Aš tą perkeliu tame tarpe ir į meninę, literatūrinę plotmę, į poetinę. Aš vadinu tai nerizacija. Kai tiek daug metų buvo mokyklose tratijimo smegenis vaikams, kad toks rimas yra okei, nors toks rimas nėra okei, tai žmonės ir tapo tokiais, kuriems net su normaliu žmogum kitas įkalbės ir sako, tai kad čia rimuojas, nors čia nesirimuoja. Čia tas pats yra. Ar tu gali pasikonfesinti, jeigu aš nebūsiu per žlus, jeigu paklausiu, ar yra tai, kiek tu turi fake accountus, kuriais prisidengdama tu naršai po? Nei vieno, okei. Nei vieno. Bet o čia tu buvai, apie ką Rusijos spauda parašė, tave promautino į karininkės, man atrodo, kad aš jau buvau prieš... Taip, čia žinokit, buvo ne vieną kartą iš tikrųjų ir buvo labai juokinga, kad jie pirmiausia man lipdė, kad aš turiu majoro laipsnį. O, kaip vėl. Ir gal po kokių nepilnų metų aš jau pasidariau pulkininkę. Oi, kaip vėl. Ir paskui ta pulkininkė laikas nuo laiko vis atsiranda. Ta prasme, dabar galvoju, ar praeitų metų pabaigoje, ar šių metų pradžioj buvo dar irgi paskutinį kartą. Kad, na, aš tai galvoju, kodėl taip yra daroma, ta prasme, kodėl jie taip, nu, bukai, taip primityviai meluoja. Manau, kad kada kažkokios žinutės yra skiriamos Rusijos visuomeniai, tai yra labiau įtikinama, nes pačioje Rusijoje tu gali kažką labiau daryti, tik būdamas kažkokiose aukštesnėse pareigose arba aukštose pareigose, arba, kaip sako, net ir ten, pavyzdžiui, Rusijos tie propagandistai tokie kaip... užsienio reikalų ministerijos atstovė spaudai Zacharova, jie irgi turi laipsnius. Ta prasme, jie atrodo kaip civiliai, bet jie kažkokius laipsnius turi. Patik, nežinau, netikrinau tos informacijos, bet esu girdėjus, gali kad būti, taip, gali būti pilnai, kad jie turi laipsnius, nebūtinai gal ten kariuomenės laipsnius, gal kitų kalbama tarnybų. Apie CSKA kalbama, ne tam tikrą prasme? Tam, turbūt. Tai vat, aš taip galvoju, kad kada tu nori, taip, na, kad tavo melas įtikinamesnis būtų, tai reiškia, tu klijuoji tokias etiketės, tu čia jie kaip ir, pavyzdžiui, apskritai kalbėdami apie Lietuvą, tai tos propagandos žinutės kartais jos būna
na, viena kitai kardinaliai priešingos. Pavyzdžiui, sako, Lietuva tokia menka, tokie ten tie mopsai, tos Baltijos šalys, čia loja, žodžiu. Andramblio, Moskva. Jo, sako Moskva, žodžiu, žmonamus. Taip. Taip, Valkotų, tai arba Karlikava, Astrana, žodžiu, ten ta liliputinė valstybė, nes tas, nu, šiaip tai būtų verstusi, kaip čia, nu, labai maža, bet va, pas juos tas Karlik, tai turi tokią neigiamą reikšmę, žodžiu, kaip tų mažų žmonių su negale. Žodžiu, tai va, tai jie bando parodyti, nu, mes tokie menki, mes tokie, ir staiga sako, Lietuva tempia NATO į karą. Prasme, Lietuva staiga tampa tokia galinga, arba neklauso Europos Sąjungos su sankcijų politika. Taip. Ten pati sugalvojo ten, va, Kinijai atidaužyti raidą. Kaliningradą, žodžiu, dabar jau viskas, blokada čia, vykdo. Tai mes esam, reiškia, Vašingtono tarnai, tai mes čia savo politiką. Vašingtono, Briuselio, Londono, žodžiu, vasalai, tarnai, arba jau tada neklausom Europos Sąjungos ir ten tik tai viską, ką mums Vašingtonas diktuoja. Tai prasme, tai jos visiškai viena kitai prieštaraujančios tos žinutės. Tai klasika pas jūs bet, yra. Taip, bet jos vat randa terpę. Tai čia lygiai taip pačiai. Jie bando parodyti maždaug, kad, nu, tu ten man, apie mane, jeigu konkrečiai, tai kad aš nacija. Atsimenu, net buvo ištraukę tokį dalyką, kad aš atseit garbinu, šlovinu kažkaip tai Smetonos 26 metų perversmą. Tai man buvo žiauriai jaukinga skaityti. Tada ten, kad ir puslapį, man atrodo, Vatnikas, LT atseit kažkokį, aš ten sukūriau, tokių net buvo, tai aš, kai skaičiau, pas mane kolegos Veina sako, tu žinai apie ką, ką nors apie tai, sakau, aš pirmą kartą tai skaitau ir ta prasme sužinojau tik dabar iš to straipsnio. Tai va, tai jie arba nori parodyti, kad tu labai ten kažkoks nacis, dar kažkas, ir staiga tau kabina laipsnį, kad tu čia baisiai įtakingas ir kad tu čia... Ta prasme, jie nėra to suvokimo kaip demokratiniai visuomeniai, kad žmogus, jeigu jisai yra aktyvus, jeigu jisai, ta prasme, kažkokioj srity dirba, kad jisai gali būti... Tai daryti iš savo... Taip, gali daryti, ta prasme, kažkokią įtaką arba tiesiog savo darbą teisingai. Lietuva, mes irgi turim to recidyvų, mes netokie baisus to požiūrėjau kaip ta visuomenė, bet mes irgi to turim, pavyzdžiui, apie mane, tą toji Lietuva, tą Janutinių, tą visą šunauja, kad man moka konservatoriai. Štai ką aš darau. Kur tik, atsiprašau, nusiperdžiau, ten konservatoriai smokė. Žinai, kodėl tau dar davė majoro po to pulkininko laipsnį? Nes pas juos yra toks užsleptas, tapsime, tu dar ir blondinė esi. Tai jiems čia yra baltųjų kalgotkių, tu tokia, žinai, divizijos vadė. Čia yra tas seksai, jiems čia seksai yra dar, žinai. Nežinau, ta prasme, tiek nesigilinau, bet vat, pagal tą jų visuomenė struktūrą, apskritai, kaip jie pas juos, kad, nu, gali, tai tik tai, jeigu kažkas užima kažkokias pareigas, jie ten kažkiek įtakingi ir visa kita, tai turbūt tas mentalas tiesiog yra. Aš tavęs paklausiau apie tavo fake accountus, kurių tu neturi, ir aš pilnai tikiu to, nes aš to mačiau visiškai tavo vardu ir pavardę vienam iš puslapių, kur lietuviai kovoja su litvinistais. Ir mes dabar pereikim prie šitos didžiulės temos. Litvinizmas Lietuvoje. Aš tiek daug apie tai kalbėjęs, aš tačiau pavargau ir aš sakau, aš tarsi turėčiau pikdžiugauti, kad ir ne tik aš, bet krūva ir kitų žmonių, kurie tą dalyką seka, buvom teisos ir tik dabar Lietuvoje atsiveria akis ir aš tiesiog dabar bijau kito efekto, kad dabar bus įpriešinti ir demonizuojami visi absoliučiai Baltarusiai. Ir taip toliau, bet aišku, mes pirmiausia pakalbėkime apie litvinizmą apskritai ir kiek tu apie jį, ką tu jį žinai ir prašom, majorė, atsiprašau, pulkinti, apdeitinti mus apie esančią situaciją. Na, tiesą pasakius, žinau nemažai ir gal net daug, todėl kad mes kaip Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamentas, tai buvo irgi viena iš mano tokių, ta prasme, pareigų, kada aš buvau jau konkrečiai tik propagandos analitikė. Tiesiog, aišku, fiksuoti tam tikrus produktus, kurie išeina kažkokie arba straipsniai, arba pasisakymai, arba dar kažkas. Tai mes tą labai aiškiai, tiksliau, gal labai aiškiai, bet ne tiek agresyviai, pamatėm faktiškai vos ne mūsų, nuo mūsų departamento susikūrimo. Fiksavom turbūt pirmus kažkokius atvejus 2012 metais. 11 susikūrė departamentas, prieš tai dar, aišku, jo buvo užuomazgos. Ir net šiek tiek juoką keldavo iš pradžių tie straipsniai, tokie, nu, maždaug iš serijos, koks nors ten Vitebsko kurjeris ir spausdina straipsnį, kad mūsų valdovai, ten pavyzdžiui Algirdas, nu, kadangi jisai buvo ir Vitebsko kunigaikštis savo laiku, žodžiu, kad jo, jisai buvo slavas, stačiatikis, žodžiu, kad jo netgi vardas yra nuo
žodžiu, kilęs nuo jo mamos Olgos, jo atsit mama buvo Olga, kuri, kai jis gimė, buvo tiek laiminga, žodžiu, patenkinta, tai vat Olga buvo Rada, Olga Rada, tai žodžiu, Olgirt už tai. Tai šitą vietą reikia būtinai pasakyti, kad Olga iš tikrųjų yra ne jokia ne Olga, o senas vikingų vardas Helga. Taip, ta prasme, tų vardų yra iškreipytų, aišku, jie turi tą ir Olgirt, ta prasme, iš Algirdo pasiėmė ir yra tų vardų transkripcijų, kaip ir tas Jonas, Ivanas, ten Janis. Jūsų Vytautas buvo Vytoldas mokyčiams. Taip, Vytoldas. Ir žodžiu, tai va, tai nuo tokių, kurios iš pradžių tie straipsniai keldavo tokį net biškį juoką. Bet aišku, tu matai, kad na, absoliučiai ne kažkokiam satyriniam, ne satyriniai skilti, bet normaliam ten kažkokiam jų laikraštį išspausdinama. Tada mes netgi pradėjom panašius straipsnius fiksuoti Lietuvos pravoslavų, nu, stačiatikių bažnyčios Maskvos patriarchato leidiniuose buvo pasirodę, kad Algirdas palaidotas pas mus cerkviai, žodžiu, kad jisai visiškai nebuvo pagonis, kad jisai buvo krikštytas, jo ten ta žmona Julijona, ir jisai čia palaidotas pagal visus stačiatikių papročius. Vilniuje? Vilniuje, taip. Žodžiu, nors pagal šaltinius yra žinoma, kad jisai ten, žodžiu, buvo sudegintas su savo 18 žirgų, išbarstyti pelenai, kažkur ten netoli maišegalas. Aš labai atsiprašau, jeigu jie taip teigia, tai turbūt jos jiems paskleidė toksinius drugelius telepatinius tie trys lavonėliai, kurie guli pas juos kaip akvariume vienoje iš tų cerkvių, žinai, apie ką aš kalbu. Apie tuos... Tris balvonėlius. Ten, jie tokio mažo ūgio, tarsi ten būtų kažkokie toj terjerai įsukti. Aš jau tave pertraukau, atsiprašau labai tęs. Nu, tai va, o tada prasidėjo karas Ukrainoje, Donbase. Įvyko Krymo okupacija, aneksija. Ir kai kuriuose baltarusiškuose portaluose mes fiksavom absoliučiai jau tokias pakankamai agresyvias žinutes, kur su teritorinėm pretenzijom, kur Lietuvai, taip, Vilniui, sostiniai, žodžiu, su aiškinimais, kad dabartinė Lietuva ir netgi transkribuota ne Litva, o Lietuva rusiškom raidėm, žodžiu, ne, labai svarbu, ne Lietuva, o Lietuva, jie negirdi, difongo negirdi. Dabar, na, nu, bet Lietuva, ne jo. Lietuva, jie negirdi tiesiog, jie neištarė. Ir kad tai yra, neturi nieko bendro šitą valstybę su buvusia Litva, nes tikroji Litva tai yra Baltarusija, žodžiu, kurios sostinė buvo Vilnius, įvairiuose valstybiniuose dariniuose, nuo Gedimino laikų, 600 metų, žodžiu, tik tai Lenkai okupavo Vilnių iš Baltarusijos, o paskui Stalinas buvo toks geras, žodžiu, kad Vilnių padovanojo Lietuvai, o jis iš tikrųjų visą laiką buvo Baltarusijos. Ir tai buvo serija straipsnių. Ta prasme, tas vienas iš čia nuo 14 paštrėjimas, kur tu kalbėjai. Taip, nuo 14. Ir netgi, pavyzdžiui, vieno iš tokių straipsnių buvo pradžia, atsimenu, kad, na, maždaug, kadangi dabar Europoje peržiūrimos valstybių sienos. Taip ir parašė. Taip. Čia. Tai, reiškia, Baltarusija, Lenkija ir Rusija sprendžia klausimą, kaip teisingai pasidalinti Vilnių. Mhm. Ir, aišku, visas įrodinėjimas, kad jisai baltarusiškas, kad ten Lenkai tik okupavo, Rusai turėjo ten tik imperijos laikotarpį, bet kadangi čia buvo baltarusų, žodžiu, jie pasiremdami istoriją pradėjo vat, gan agresyviai. Bet dar to nebuvo kažkokiuose valstybiniuose tokiuose portaluose nuo Baltarusijos. Buvo pavieniuose, viename iš jų, sakykime, toks... Taip, atsargos karininkų tikė. Belfpo, Belaruskaja vajena političiskaja bazrienija, sutrumpinimas toks būtų. Panašiai buvo kariškė, ne, kažkokia. Taip, ten, na, esu girdėjus, kad ten yra buvusių kariškių, atsargos karininkų kaip ir kūrinys. Jis dabar absoliučiai atliepia tokius Lukašenkos Baltarusijos valdžios sakykime, tas valstybinės tokias nu, tas nuostatas, tas portalas, jis ir likė, sakykime, tam propagandinių portalų sąraše, žodžiu. Ir tie straipsniai netgi būdavo, jie turėjo skilti istoriją, man atrodo, dabar tas skiltis panaikinta, bet tie straipsniai, pavyzdžiui, nebūdavo skilti į istoriją, jie būdavo skilti į geopolitiką į bezapas, nes yra, žodžiu, geopolitika ir saugumas. Tai va, tai jie transliuodavo tokią žinutę. Ir, pavyzdžiui, netgi šiaip kažkokie straipsniai apie Lietuvą, apie kažkokią užsienio politikos ar ten ekonomiką,
ekonomikos nedalykus, ten nu, kritikuoja arba ten irgi propagandos ir staiga vėl, kad na, Litva, tada žvaigždutė prie jo ir po apačią vėl ta pati pasakėlė, žodžiu taip, kad ta Lietuva, jie tarė Lietuva, jo, Lietuva kad vien žodžiu neturi nieko tačiau, bendra su buvusia Lietuvos didžiai kunigaikštystė, nes tikroji didžioji kunigaikštystė tai buvo Baltarusija. Dar irgi, sakykim, nu taip, čia toks agresyvesnis dalykas. Bet tada mes, pavyzdžiui, pasižiūrim karinės pratybos Zapado. Ta. Rusijos ir Baltarusijos bendros Zapado pratybos. Ir kai jie konstruoja irgi kažkokį koridorių į Kaliningradą per savo buvusias istorinės žemės arba kažkokias pseudo valstybės veikšnorijas kuria ir, žodžiu, jie tai naudoja pratybose. Ir kai jiem padeda tos, per tų pratybų aktyvėje fazę tuo metu Žirinovskis, kaip pasako, kad, nu, žodžiu, kad Vilnius tai yra Baltarusijos miestas. Ir kad, pavyzdžiui, Dugino išeina irgi, kad, na, LDK tai buvo Rus-Litovskaja, Lietuvo, žodžiu, lietuviška Ruse. Ja. Tiesiog. Ir kai tu matai, kad, na, dėliojasi ta tokia koncepcija palanki visiškai baltarusų tam va, tokiam litvinizmui, kur visiškai nelieka nieko lietuviško, nieko, na, baltiško, sakykim, mūsų, o lieka tik tai slaviška ta istorija valstybės susikūrimo. Na ir jau tu pradedi skambint pavojaus varpais, kad čia negeros tendencijos, kad taip neturėtų būti. Tada ir Facebook'o ten tas litvinų puslapis labai agresyvus ir ten profiliai būdavo tokie, kad, žodžiu, irgi tos pseudo istorijos visos, aš tam litvinistų puslapį irgi seniai, žodžiu, tai dabar ten geresnė padėtis, nes ten taip ir lietuviai laimėjo. Bet ten būdavo profilių tokių, kur irgi atrodo aršus baisiai litvinistas, tu pasižiūri jo profilį, o ten tos koloradinės juostelės ir Georgijos juostas. Jiems reiškia... aš visą laiką pabrėždavau, pas jos ta schizofrenija yra. Yra tie litvinistai, kurie save laiko baltais ir kurie labai nekenčia Maskvos, bet čia pat yra litvinistai, kurie yra absoliučiai 9 maja koloradkas ir jie labai yra vatnikai. Ir tie litvinistai tarpusavyje puikiausiai sutarė, kai reikia pulti mus. Taip, ir iš tikrųjų tai, kai daug kas, nu, argumentas tas, nu, sako, nu taip, jie ieško savo šaknų, jie ieško savo istorijos, natūralu, jų dar, vat, irgi tauta formuojasi, kaip Baltarusų, tai sakau, viskas tvarkoja, tegul jie ieško, bet tegul jie neiškraipo faktų. Tai valio nacionalizmui, tik tai tegul jie nebūna, tegul jis neperauga iš ovidizmą. Ir aišku, mes atsimenam tą tokią ir iki dabar vykdomą valstybinę tokią politiką, to pačio Lukašenkos, kaip atstatinėjami ten, aišku, paminklai valdovam ten ir Algirdui ir Gediminui ir ten Naugarduke Mindaugui ir kaip jie tas pilis atstatinėjo iš Europos Sąjungos gaudavo ten pinigų ir aišku jų visi baletai ir troleibusai Vyto ten važinėja. Nu, žodžiu, viskas tvarkoja, tai tu sakai, kad tai buvo mano valstybės istorijos dalis, bet tu neiškraipyk tų pačių šaknų ir neaiškink, kad tie valdovai, jie buvo slavai stačiatikiai, žodžiu, ir kad jie visiškai nieko neturi bendro su Lietuva. Mes esam ne lietuviai, o žmūdai, kurie gyveno olose. Būtent. Pas jos gyra nauja, čia kažkoks buvo publikuotas, tu taiškiai matėjai, tam puslapiai buvo kažkoks paskleistas, neva naujai atliktas genetinis tyrimas, tam su haplogrupėm ir panašiai. Ir dabar jie iškėlė tą vėliavą, ant kurios parašyta žmūdai, pasirodo dar net ne baltojo ugrofinai. Ir čia yra pas jos rasizmo, nes jie ugrofinus laiko ten čiukčiais kažkokiais, kaip pas rusus čihons. Tai mes suprastu, tai matėjom, reiškia, iš Uralo kalnų, turėjom siauras akis ir dėl to mes esam blogesni, anot jų. Čia yra tiesiog griniausias rasizmas nukreiptas prieš skimus saliutus. Ir, tiesą pasakius, aš šito nemačiau, bet aš nesistebiu, kad taip galėjo pas būti. Pas juos jau eina tas genetinis pagrindimas, čia jau netoli kaukolės formos teisingos hitlerinės. Na, reikia paminėti, kad iš tikrųjų mes turim tos tai mes turim, mes esam artimesni suomėms negu estai, mes to turim. Tai. Gali būti, ir apskritai, kai sako, vat, tie, nu, jeigu taip jau žiūrėt absoliučiai genetiškai, tai mes turim, kaip sakyt, du pagrindinius genus. Tai pirmiausia, tų senųjų
Lietuvos gyventojų europidų, kur turbūt Europoje gyveno jie ir kur ten tie buvo alnių medžiotojai, žodžiu, rinkėjai patys pirmieji, iki kol atėjo indoeuropiečiai ir indoeuropiečiai irgi atėjo maždaug nuo to arealo, kur dabar vyksta karas, prasme, tarp Azovo ir Juodosios jūros, sako mokslininkai, kad buvo tas lopšys tų indoeuropiečių. Jo, ir žodžiu, jie, kadangi buvo pranešesni, na, civilizaciškai turbūt jau turėjo ir gyvulius augino, ir ratą turėjo tie indoeuropiečiai, jie šitus elnių medžiotojus, sakykim, taip, asimiliavo arba nukariavo, arba kaip čia pasakyti, nu, asimiliavo. Taip. Ir bet iš to, vat, jau atsirado vėliau baltai. Tai čia taip labai, labai grubiai. Bet taip, tu yra, mes turim ir tos genetikos, žodžiu, tos ugrofinų. Bet tai, ką jūs sako, tai taip, tai čia man irgi būtų absoliučiai... Na, man toks... sako, jūs įsivaizduot iki šiol, mes jūs neusiantų, bet įsijungia kažkoks eterio momentas ir... Net, gal ne tiek bet eterio, bet... Supranti, kas yra jokinga, kad jie mus... Tai grįžtant prie to genetinio rasizmo, kuris yra, pas jau sakau, čia yra naujas trendas, porą metų jam gal tik tai. Jie mus laiko tokiais pat blogais kaip suomiais. Suomiais. Tačiau, Suomija žmonijos vizdys, viena geriausių, viena sėkmingiausių valstybių pasaulyje. Taip, tai man tai garbė būti Suomija, tai mus tai vadina, bet suomeni, kaip tai yra siaubinga vis dėlto. Auksė, ar tu žinai, kad litvinizmas iš tikrųjų skirtingai negu dabar populiarus notionas yra Lietuvoje? Aišku, litvinizmo terminą nukalė visai neseniai Tomas Baranauskas ir didelė jam už tai garbė, tai jis įstojo vieno. Jis yra specialistas ir aš jau jį kaip litvinizmo specialista jau taip. Tikrai nemažai metų suklausius jo paskaitas. Nepaisant to, kad mes labai skirtingų esam ir tu ir aš lyginant su jo požiūriu, bet Tomas vis dėlto šio požiūrio malačius. Tai, bet vis dėlto tas, ta doktrina, jinai atsiradusi daug anksčiau, neatsiradosi, nu, ar tik ne Lenkijoje jį užgimusi, čia tada, kai Lenkijai nusprendė, kad Vilnius yra jų, tada buvo sugalvoti tie mitai, kad yra sena lietuviai ir nauja lietuviai, ir kad žmudinai, litvinizmas pradėjo būti kalamas tada. Vienas dalykas, kitas dalykas, aš neseniai Facebook'e gal tu matai papausinau išeivijos spaudos, kažkoks išeivijos spaudos amerikinės, man atrodo, laikraštis, ir ten 65 metai. Ir ten kalbam apie tą. Matai pas mane Facebook'e. Aš dedu dabar tai. Aš mačiau, bet aš negalėjau paskaityti, nes man taip ten buvo smulku, kad net išsididinus, mano kaltė, aš tiesiog telefone, man reikėjo galvoti. Ir leis man užbaigti dar vieną labai svarbų dalyką. Ir tai seniai tas yra, nuo Lenkų padavimo, aš spėjau. Ir pasiekė Zenitą sovietmečių, kiek tai galėjo pasiekti Zenitą, mums labai gerai pažįstamas Mikola Jermolovič. Čia taip. Tas, kuris net nebuvo istorikas, kuris 80-iniais kažkur iškėlė tą metraštinės Lietuvos nukalę terminą kažkodėl ir neva įrodė, kad Novogrudkas, Naugardukas, ten buvo pirmoji sostinė ir Lietuviai čia neprikuočia. Jis buvo, taip, jie tuo remiasi. Jis susumavo tą. Žinai, kas dar jokingai yra? Kai kurie ten iš mūsiškių lietuvių, aš mačiau vienas, pasidaręs profilį, aiškiai, ten jos ten gerai dusino ir užsidėjęs savo profilio nuotrauką buvo Mikola Jermolovičiaus nuotrauką. Su tais dideliais toliaregio akiniais, jis toks truputį komiškai atrodo žmogus, seniai jau jo nėra, ir tie litvinistai užsipuldo tą mūsiškį, kad tu pasižiūrėk bežionę to akiniuotą, kai ką tu panašus, jie nežinojo, kad čia jų dėvukas. Tai va, tai baigiant minti, taigi ne dabar litvinizmas atsirado, ne 2000-iniais, o gerokai anksčiau. Aš esu net skaičius, kad 19 amžiui net Rusijai galėjo atsirasti šitas reikalas, bet iš tikrųjų, šiaip paėmus, net ne esmė, kada jisai atsirado. Taip, esmė, taip. Kad tai kelia tam tikrą grėsmę mūsų nacionaliniam saugumui. Tokiam kontekste, koks jisai dabar yra karo kontekstas. Taip, taip. Prasme, nes aš vėlgi lyginu Rusijos propaganda Ukrainos atžvilgiu, aš čia matau labai daug paralelių. O kadangi Baltarusija, sakykim taip, nu, jinai yra praryta Rusijos karinė prasme, švelniai tariant, kaip vienas toks irgi, nesakysiu pavardės, bet sakė, nu, iš jos suvereniteto jau likė tik skutai, ta prasme, iš Baltarusijos. Tai kelia grėsmę dėl to, kad panašios žinutės yra transliuojamos iš Rusijos Ukrainai. Kad jūs neturit savo istorijos, jūs visiškai nesat ukrainiečiai, jūs tie patys rusai, jūs, žodžiu, laiko ašis tam tikra pasirenkama, nuo kada ten Ukrainos maždaug istorija pradedama skaičiuoti, net transliuojama per jų televizijas, buvo dar prieš karą, 1655 ir 6 metai, ir žodžiu, kad visos Ukrainos dabartinės teritorijos, tai yra Rusijos buvusių valdovų ir vadovų dovanos Ukrainai.
tai man čia šiek tiek panašu. Todėl, kad jūs nesat tikri lietuviai. Tikri lietuviai tai mes. Žodžiu, jūs tik tai kažkokie tai prastesni. Jūs nesat, vat, irgi neigiama Kijevo visiškai Rusios susidarymas, ta prasme, kaip, nu, kaip valstybingumo Ukrainos. Sakoma, kad jau tam, na, ta prasme, kad buvo tik tai ta Rus, žodžiu, ir ta jau Maskva trečioji Roma, ir žodžiu, čia jinai tik tai paveldėtoja tos Rusios. Tai mum lygiai tą patį sako, kad, nu, vat, Vilnius tai visiškai nėra čia dabartinių lietuvių sostinėje. Čia yra Baltarusijos sostinė. Ta prasme, aš matau paralelės. Tos propagandos. Ir tai matau grėsmę, kada tai išvirsta į teritorinės pretenzijas. Ir dar matau didelę grėsmę netgi, kad jie, na, jie savinasi mūsų tautybę. Iš esmės, jie nukala labai stipriai ir giliai. Nes kada tu kaliai tautybę į pamatą, nu, čia yra pamatas absoliutus. Ir netgi paskutiniai pasisakymai vieno iš irgi baltarusų ten politologo ar kažko, kad nebuvo supratimo apie tautybę tuo metu, nu, tai gal pas baltarusius ir nebuvo, aš nežinau, nes aš nesigilinau, kiek baltarusiai ir nuo kada jie supranta savo tautybę kaip baltarusų. Bet apie lietuvių tautybę aš galiu pasakyti, remdamasi tiek lingvistiniais įrodymais, na, kokio nors profesoriaus Zinkevičiaus mūsų amžinatilsį iškilaus kalbininko. Kuris beje yra pripažįstamas plačiuose sluoksniuose, pasaulinėse. Absoliučiai. Čia labai svarbus momentas. Ir tiek istoriniais faktais rašytiniais. Tai pavyzdžiui, mūsų visi vardai, tokie dvikamieniai indoeuropiečių kilmės baltiški vardai, kurie turi savo kamienę, na, šaknį taut, ten Vytautas, Tautvilas, Tautvydas, Butautas, Nortautas, Tautginas arba Tauginas, kas išvirtęs tautą ginantis, reiškia, kurie jau dauguma jų virto pavardėm, jau reiškia ne vardais, bet jie išliko kaip pavardės jau. Tai jie rodo tą absoliučiai giluminį tautos suvokimą. Čia, kas yra lietuvių tauta? Ir čia Zinkevičiaus yra? Čia yra Zinkevičiaus irgi, ta prasme, tie pagrindimai... Negaliu tiksliai pacituoti, bet jo yra toks kapitalinis veikalas 40 Lietuvos didžiosios kunigaikštijos myslių. Tai ten jis irgi va, šitus dalykus nagrinėja. Aš norėčiau grįžti prie to. Ir atsiprašau, dar pabaigsiu. Ir paskutinis tas toksai galbūt argumentas, na, rašytinis jau faktas, kada Vytautas rašo laišką taip, Zigmantui imperatoriui Romos ir sako, kad tu Žemaitėje priteisei ne mum, o tai yra mūsų tėvų žemė, žodžiu, su ta pačia kalba. Su tais pačiais papročiais, jisai kelia irgi lingvistinį, ta prasme, tai pačiai kalba, tai reiškia, jisai supranta, kad jis lietuvis, nu, irgi kalbininkai sako, kad Vytautas buvo dzūkas, na, dzūkai yra pietų aukštaičiai, žodžiu, tai va, žemaičius priteisė, o čia ta pati kalba, ir žodžiu, mes dar yra aukštaitėje dėl to, kad iš žemaitėjo žiūrint yra aukščiau, o iš aukštaitėjo žiūrint žemaitėje yra žemiau, bet čia yra ta pati mūsų protėvių, mūsų tikėjimo žemė, tai yra istoriniai faktai. Tai, ta prasme, absoliučiai gilus tautos suvokimas. Pradedant tais lindimais į proistorę, kur mūsų varduose atsispindi, baigiant istoriniais faktais. Čia aš tau minėjau mašiną ir aš minėjau kažkuriam savo epizodą, bet nepatingėsiu dar paminėti, nes čia yra žiauriai komiška, būtent kalbant apie tą laišką Vytauto. Litvinistų pusė, ten jiems kažkas atsirado pas juos idiotas, aš nepabijosiu to žodžio, kuris kitaip išvertė tą. Ten tekste yra lotiniškai una deoma est, viena tauta, viena, ten aukštaičiai, žemaičiai. Ir kalbant apie aukštesnę žemę, terra superiora, yra superiora respektu inferiora žemaičiams. Ką kiekvienas namų žmogus, kuris net nebūtinai moka lotiniškai, moka angliškai, ten čia lotiniški žodžiai. Terra, taip, inferiora aukštesnė, superiora, inferiora žemesnė, respektu atžvilgiu. Taip. Tai tas bežionė litvinistas išvertė superiorą kaip zimlia vyššava pačitanė, aukštesnės pagarbos žemė, kas yra Lietuva, nu, aukštaitėje, žemesnės pagarbos žemė, kas yra žemaitėje, inferiorą, ir respektu, kad čia yra pagarba, tam sakai, kaip reperis, kad čia respekt. Jis net nežinojo, kad respekt yra žymiai pirma yra reikšmė, yra respectively. Taip. Kaip lietuviškai, atsižvelgiant, lyginant.
Tai čia toks ekskursas, kurį aš manau reikėjo pakartoti ir kartosiu dar ne vieną kartą, nes tą reikia daryti. Dabar, tai čia yra pavyzdys, kaip jie iškraipo istorinius faktus. Aš dar vieną norėčiau patikslinti, tas Vileita, tu kalbėjai apie Vileitą, čia kur buvo LRT. Aš jo tiesą pasakius neklausiau, man užteko. Man irgi. Ja. Jisai tiesiog, jis atkarto. Buvo, taip, šiek tiek paklausiau ten ir šiek tiek paskaičiau ir man to užteko. Jis sakydamas, kad tautos atsirado 19 amžiuje yra teisus, tik tai tuo atžiūrį, kad iš tikrųjų tautų pavasaris prasidėjo ne taip, nacionalinių valstybių. Bet jis turėjo menygį etniškumą. O etniškumas yra kas? Kaip apibrėžiamas etniškumas? Kalba, papročiai, paplitimo arealas. Taip, teritorija. Tai buvo nuo seniausiai. Nors modernios tautos atsirado turbūt su 19 amžiaus vidurio. Be abejo, bet jos neatsirado iš niekur, jos tik tai atsirado tas suvokimas, kad reikia kurti dėl savo to, valstybės, dėl to, kad jos jau egzistavo. Dėl to aš ir sakau, įdinga nevartoti sąvokos etniškumas. Ir mes Lietuvoje turim tą problemą ir mes ją dar ilgai turėsim. Sakom tauta, nors iš tikrųjų, tauta yra national. Tai tas jau įgavę naują prasmę, ir tai yra teisinga, ir tai turi būti, kad nebūtų nesusipratimų. Tauta dabar yra kaip politinė tauta. Taip. O jeigu mes kalbam apie tą tautą, apie kurią, ką tik tu kalbėjai, tai mes malonėkim sakyti etnosas. Tai, kad nebūtų neaiškumų. Sutarėm? Sutarėm. Gerai. Aš negaliu be kalbininkiškų dalykų, bet, nu, dievažiai, aš, nu, aš tiesiog objektyviai teisus yra. Tai. Gerai, dabar yra absoliučiai siaubingas dalykas. Kai aš kartais anksčiau kalbėdavau su protingai žmonėm, kurie į mane žiūrėdavo kaip į durnelį, kur tarsi sakydavo, nu, tu čia kalbėk, nu, ten tik tai krūvelė marginalų, tai Baltarusijai. Nu, ką tu čia kalbėlgi? Nu, tu čia, dabar jau jie patys praregėjo. Ir kai aš juos bandydavau įtikinti, vienas mano pagrindinių argumentų, ir man atrodo, čia pats svarbiausias ir yra, tas, kad pas juos yra mokymo programuose, mokyklose juos moko šito. Taip, absoliučiai. Prasiplės šito klausimo, būgeras. Absoliučiai teisus. Aš, kadangi aš žinojau, kokia mes tema kalbėsim, tai aš pasiknisau, padariau namų darbus tam tikrus. Ir aš apie tas programas žinau, bet galvoju, nu gal jos pasikeitė kartais, žodžiu. Ir įlindau į jų, pavyzdžiui, istorijos programą. Yra devintos klasės, jie laiko devintoj klasės istorijos egzaminą. Ir iš tikrųjų tas laisvai galima susirasti internete tą jų programą, žodžiu, bilet nomir 6. Čia kaip tam filme rusiškam žodžiu ir vat, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės susidarimas. Visas jų, žodžiu, klausimai ir galimas atsakymo variantas pateiktas, kad padėti mokiniams mokytis. Ai, tai vat ir nepasakiau, kad kada tu nueini tą pagrindinį puslapį, tai tu matai, kad tai yra 22-23 metų istorijos programa. Tai čia oficialus puslapis. Oficialus, absoliučiai, vat, egzamin po istorijai. Okay. Mhm. Žodžiu, ir čia sako jie maždaug, kad, nu, priežastys LDK susiformavimo, nu, kad išorinės, vidinės, ekonominės priežastys. Ir tada jie kaip ir duoda, kaip išmokti tą bilietą, kaip išmokti tą atsakymą. Tai čia, nu, tiesiog juodo ant balto. Jie lyg tai pasako, bet vat irgi, kaip yra propaganda gražiai įviniojama, sako, yra trys LDK susiformavimo koncepcijos. Tai lyg tai tu, nu, duodi kažkokį kaip tiesą, pasakai žodžiu. Jie čia cituoja Andrew Wilson arba Frost. Viena yra lietuviška koncepcija, kuri sako, kad, nu, kad ją sukūrė baltai. Jie paminė šitą. Jie sako taip vadinama lietuviška koncepcija. Bet jie tą patį ir apie baltarusišką sako. Okay, gerai. Jie sako, gerai. Kad taip vadinama, tak nazyvajama į bieloruskį koncepciją. Tai jie apie abidvi sako, tak nazyvajama. Nu, žodžiu, ir dar trečioji kažkokia tai taikdariškoji, primiriaišė, nu, tokia, vat, kuris sutaikanti tą koncepciją, žodžiu. Tai vat. Ir sako, kad, na, sukūrė baltai ir jie paskui prisijungė. Bet kuri, ta lietuviška, kuri šiaip pripažįstama visam pasaulyje yra. Taip. Ir jinai nėra, aš labai atsiprašau, šito vietoje mes turim pasakyti, kad būtent visam pasaulyje nėra lietuviškoji, taip, yra pasaulinė. Taip. Ir jie tada, vat, į tą, kaip sakyt, melo popierėlį įvinioja tą baltarusišką, kaip jie sako, koncepciją ir sako, kad baltiškos žemės buvo prijungtos prie baltarusiškų žemių, žodžiu, ir kad savo charakteriu ta valstybė, nu, jinai buvo baltarusiška. Nu, jau ta trečioji koncepcija, tai reiškia, kad iš pradžių buvo lietuviška baltarusiška valstybė, kuri 15-16 amžiai tapo baltarusiška lietuviška valstybė. Nu, žodžiu, kad buvo lietuviška baltarusiška. Bet visą aiškinimą
tos koncepcijos, jie to savo baltarusiškos duoda. Tarsi, iš trijų paminėtų jie pasirenka... Paminėtų, jie paminė, nes taip. Čia ir yra, kaip sakyt, melo, kai tu negali visiškai neigti, nes... informacijai sienų nėra ir tu visokiausių žodžių gali prisiskaityti ir internete ir vaikai, jeigu ieško kažkokios informacijos internete arba dar iš kažkur kitur mokosi, arba dar nori kažkur kitur pasiskaityti, tai jie be abejo išeis ant kitokios informacijos, ne ant tokios. Bet žodžiu, jie tada pradeda aiškinti, kad, nu žodžiu, Mindaugas va toks iškilo, vietinis baltų knezius. Kad būtų visai tiksliai, žodžiu, iš tų trijų konceptų jie pamini pirmą ir trečią, bet imasi jauti už ragų antro būtent absoliučiai. Savo. Ir dėsto tai savo vaikams. Moko, kaip vaikus ruošia tam egzaminui, tik tai šitą konceptą, kad buvo Mindaugas, kuris, žodžiu, buvo pagonis, valdovas pagonis, ir kuris prinėl christianstvą. Žodžiu, bet net ne katalikybė, bet christianstvą. Jis, žodžiu, kažkokiu tai būdu atsirado Naugarduke, pabėgo ten, aš esu girdėjus, kad netgi pasamdė ten vietiniai, žodžiu, atpiplyšęs, nudriskęs, atbėgo, prašė kažkokios pagalbos ir jį pasamdė būti jų valdovų, žodžiu, jų kunigaikščių knezių. Ir jisai valdė Naugarduką, Valkoviską, Slonimą, žodžiu, o paskui pradėjo prisijunginėti kitas žemes ir paskui dar po jo ten buvo treniota, Vaišvilka, Švarnas, Traidenis, kurie tą aukštesnę panemunę prijungė, žodžiu, prie baltarusiškų žemių. Ir čia, pavyzdžiui, nu, neminima visiškai, neminima Kernavė, neminimi trakai, ta prasme, išnyksta tas sostinių netgi brandulys, nu, žodžiu, visas centras tik tai Naugarduke. Ir paskui, žodžiu, kad jie ten pradėjo prijunginėti žemės, dėl to jau vadinosi Velykai Kniežestvo Litovskie, žodžiu, Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir į Ruskąją. Ir, žodžiu, va čia dėl to atsiranda. Ir dar paskui, kai jie prisijungė Žemaitiją, tai jinai tapo ir, žodžiu, Žemoickąją. Tai va, ir visa yra jų koncepcija, kaip į vaikas jų baltarusų, nu, lankantis mokyklą Baltarusijoje, turi pasiruošti istorijos egzaminą. Čia yra pats svarbiausias momentas. Visa tauta dabar stato man šitų bėgių. Absoliučiai, tai reiškia, jeigu tai, na... Visas etnosas, lendam giliau ir jeigu sakom, kad tai yra kažkoks gal KGB sugalvotas konceptas, kuris iš tikrųjų atliepia Rusijos propagandą ir vat ką minėjau tam Ukrainos karo kontekste, to informacinio karo, pirmiausia, to pasiruošimo kontekste, tai vat tas vat pradėjimas aiškinti, kad žodžiu kažkokiu tai būdu ten Mindaugas atsibastė ir žodžiu pastatymas, kad tai čia buvo baltarusų valstybė, nu tai jisai visiškai yra valstybinis. Ir paskui mes girdim, pavyzdžiui, jau beros 19 metais Lukašenka pirmą kartą išstojo, netgi kai Maskvoje lankėsi, Echo Maskvi radijoje, kur sakė, mes paveldėtojai ne Kijevo Rusios, mes paveldėtojai LDK. Taip, ta prasme, jis tą ištransliavo viešai į eterį, kad mes ne... Ir aišku, kai jau karas vyko tarp Rusijos ir Ukrainos, tai tam kontekste tas atrodo nekaltas išėjimas valstybės vadovo, kad, nu, autoritarinio, ta prasme, tuo metu dar ne, iki 20 metų rinkimų tų feikinių žodžių, tas pasakymas jau legitimizuoja visą iki tol buvusią gal kažkokių Belfo, gal kažkokių Vitebskį kurjerą ar dar kažkokių portalų ar ten laikraščių tą propagandą, kur galbūt ne valstybiniai, nu, gal valstybės kontroliuojami portalai arba laikraščiai skleidė, bet tai išeina iš valstybės vadovo lūpų. Ir tai tu matai, kaip jisai yra, ta koncepcija yra įvalstybinama ir tos istorijos programos tą rodo. Ir kai sako, kad nu ne, mes neturim nieko bendro, tai ta prasme, jeigu tu mokėsi Baltarusijos mokykloje, jeigu tu ją baigėjai, iki 9 klasės bent jau mokėsi, tai reiškia pas tave šitų žinių jaunų bent jau nuotrupos yra. Ir aišku, tada labai įdomu, aš irgi vat, išsitraukiau apklausą. Baltarusijos, žodžiu, aš tikrai nieko neturiu prieš Baltarusijos opoziciją, nes čia gal toks jau irgi lendam į tokį galbūt net politinius dalykus. Tai aš pilnai suprantu, kad Baltarusijos opozicija yra persekiojama, jie ten ir kankinami, ir žudomi, ir mes to nekvesionuojam. Žodžiu, bet mes turim matyti problematiką ir su jais mažų mažiausiai kalbėtis, bet aišku, neleisti jiem meluot. Kai jų apklausos vykdomos, aš turiu apklausos rezultatų, žodžiu, šių metų Liepos mėnesį buvo apklausta apie 4 000 žmonių, iš kurių daugiau, šiek tiek daugiau negu 2 000 yra Baltarusijoje, bet būtent opozicinis sparnas. O kiti reiškia, žodžiu, užjūriuose?
kiti kažkur valstybėse, kitose, neaišku, kuriuose, bet reiškia, pradžiai. Gali okay. būti, kad Lietuva, Lenkija, tai. Gal kažkurios kitos čia, žodžiu, čia naujųjų idėjų centras ir liaudies apklausos iniciatyvos, gegužės, birželio apklausų rezultatai. Ir atsako jai klausimą, nuo kurio laikotarpio prasideda Baltarusijos valstybingumo istorija. Tai ta prasme, aš jau nuo studijų laikų, netgi nuo mokyklos laikų, nes mes dar mokėmės Kijevo Rusios istoriją, vėliau dar Rusijos istoriją, aišku, jinai buvo ir iš vienos pusės labai gerai, kad mes ją mokėmės, nes dabar jau Rusijos istorijos pas mus nestudijuojama, turbūt turėtų būti atskira šaka, bet tam tikra prasme blogai, nes tu nežinai, su kuo tu susiduri. Tai žodžiu, bet tai aš jau tikrai visą laiką žinojau, kad tos Baltarusijos dabartinėje teritorijoje buvusios kunigaikštystės, tai jos buvo, na, atsirado suskilus Kijevo Rusiai. Ta prasme, ir ten ir viena, ir kita kažkuri iš jų bandė, sakykim, perimt iniciatyvą, tai vat suskyla Kijevo Rusia, iškyla Haličio Voluinė, arba... Taip, ten vėliau dar atsiranda Maskva, ten 12 amžiai, žodžiu, paminima ir jau atsiranda kaip... Žodžiu, tai dar dalis tų apklaustų ir sako, kad Baltarusijos valstybingumo istorija prasideda nuo Polocko ir Pinsko kunigaikštysčių, kas absoliučiai atliepia dabartinę Baltarusijos teritoriją. Mhm. Ir čia kiek procentų tiek? 48, beveik 50 procentų. Mhm. Tikrai skaičius yra nemažas, jie suvokia, kad jie yra slavai, kad jie yra stačiatikiai, kad tos kunigaikštystės arba Polocko žemė, kurioje apėmė tuo metu Vitebsko, Minsko ir dabartinio Mogiliavo šitas žemės, tas administracinius, pagal administracinį suskirstymą, tas žemės, nu dabartinyvat. Pinsko kunigaikštystė, Turovo Pinsko, jinai irgi buvo Baltarusijos ir na, kaip čia, pietuose ir netgi Ukrainos dalį apimė. Pinčiukį. Jo, bet jie buvo vasalai Haličio Voluinės, žodžiu. Bet taip, jie vat, tos kunigaikštystės egzistavo. Na ir kaip būtų kaip ir tiesa, nes jie anksti krikštijosi, jie buvo jų, vat, irgi Polocko žemių pirmi valdovai buvo variagai, vikingai variagai. Mm-hmm. Ta prasme, ten ir valdai, vardai netgi tie variagiški ring valdas. Ir Helga ir taip šaliau. Ta prasme... Ir Valdemaras, kuris yra Vladimiras. Jo. Taip. Ir viskas tvarkoji. Bet tada toj apklausoj, kad valstybingumas prasideda nuo LDK ir atsako 29, beveik 30 procentų. Tai reiškia, jie arba visiškai nežino to savo istorijos iki buvusios iki LDK, arba jie jau, vat kas, jiem įtikta toj valstybinėj jų mokykloj ir tos žinios, ta prasme. Tai mano galva, kad mes irgi sakom, kad Lietuva prasideda nuo Mindaugo, bet jinai paminėta dar 1009 metais. Ir kai kas sako, kad jeigu jinai paminėta, jau kažkokie gal buvo kažkokios valstybingumo užuomazgos. Tiesiog nėra tų rašytinių šaltinių. Tai aš čia kaip iš jų pozicijos žiūrint, jeigu aš būčiau Slavė, nu, Baltarusija, stačiatikė, kalbanti tą kalbą, kurią rašė, kalbėjo mano protėviai, tai gal aš ir ieškočiau tų šaknų, gal aš su Kijevu tada ginčyčiausi, arba ten kažką tai daryčiau, arba ta prasme tą savo valstybingumo istoriją sendinčiau, kad mes buvom didelės valstybės, kuri suskilo vėliau dalis. Mes turim seną, galingą istoriją ir dalis jų supranta. Bet reiškia, dalis yra ir nemaža, apie trečdalį. Jų sako, jie gerokai pavėlina ir greičiausiai jie tuo tiki tas, kas pas juos dėstoma ir tie paskui išvirsta tos litvinizmo visos teorijos. Ir aišku, kas žino tą istoriją, nu ta prasme... Kai kas sako, kad nu taip, mums vis tiek reikia dalintis tą LDK istoriją, nes čia tikrai ta rusienų kalba buvo ir tie mūsų senieji parašyti. Mumsgi negaila. Ir statu, tai mums negaila, mes čiagi dalinkim viską, žodžiu, į kairę, į dešinę. Tai, nes nu buvo bendrai kūrėm valstybę, tai tada mano klausimas, kuriam amžiai. Jeigu mes jau kalbam apie tą laikotarpį, kada jos iš tikrųjų jau priklausė Lietuvai, tai, pavyzdžiui, Polocka, bijau dabar suklyst, bet Livoniją pardavė Lietuvai. Ta prasme, 1300 ten pradžioj kažkurie metai, tai iš viso pardavė. Ta prasme, nu, Polockas ten savo prarado, žodžiu, jau visą turėtą svorį, tai net iki tokių dalykų. Kitas tas žemės absoliučiai Lietuva užkariavo.
nebuvo, kol dar jos buvo, arba Kievo Rusios. Buvo dar diplomatija dar buvo ir vedybos. Buvo, bet jos jau buvo vėliau šiek tiek. Okay. Pačioj pradžioj, jeigu mes kalbam apie valstybės susidarymą, tą patį mindauginį laikotarpį, ir nu, Traidenio valdymą, tai yra 13 amžius, mūsų valstybė formuojasi kaip Lietuva, kaip valstybė. Sproksta. Ta prasme, tas, tarp kitko, viena iš teorijų netgi, kodėl Lietuva susiformavo kaip valstybė Baltų žemėse, buvo Polocko žemės grėsmė, nes jinai ribojosi su Polocko žemė, su Polocko kunigaikštystė ir tai pagreitino jų, nes lietuvių ten protėviai, žodžiu, mūsų jau ten tų visiškai protėviai, jie netgi tarnavo Polocko, nu, yra toks, tokia versija, kad Polocko buvo kariai, nu, kažkokie ten galbūt ne kažkokie kilmingi, ne kažkas, bet tiesiog tarnavo Polocko. Nu, kažkas tokio. Bet, žodžiu, tai vat viena net iš priežasčių, kad iš rytų Polockas, nes Polockas šiaip nenukentėjo beveik, nuo, ar net iš viso gal nenukentėjo nuo mongolų totorių, ta prasme. Bet kas atsitinka, kai Kijevo Ruse skyla į daug kunigaikštysčių, kai atsiranda Haličio Voluinės kunigaikštystė kaip paveldėtų ir netgi Rusios kaip karalystė, nes vienas iš jų valdovų, berods Levas Danilovičius, jisai irgi krikštijos, jis gavo popiežiaus karūną, žodžiu, Lietuva nuolat su jais kariauna. Lietuva bando plėsti jau savo žemės, jinai iškyla prie Traidenio ypač, žodžiu, ir Traidenis jau ten, jau aišku, kad, pavyzdžiui, Gardinas, berods Naugardukas, jau priklauso Traideniui ir ką daro tų kunigaikštysčių, tiek dabartinės Rusijos, pavyzdžiui, ten Briansko kokio nors, ten Smolensko kunigaikščiai, tas pats Haličio Voluinė, kuri irgi mokėjo duoklę, ta prasme, ir laiką buvo gavę iš totorių, jie skundžiasi hanui ir vienam ir kitam žodžiu, kad mus puola Lietuva ir prašo pagalbos. Ir prieš Lietuvą, pavyzdžiui, berods 1274 metais eina irgi Turovo Pinsko kunigaikščiai prieš Lietuvą. Ta prasme, prieš padedami nuo mongolų. Ir nes jie skundžiasi ir sako, hanas, nu jūs skundžiatės Lietuvą nuolat, aš jums vaduodu. Tai čia viskas vyko užkariavimų būdu. Paskui pavyzdžiui, Brestą užkariauja Gediminas. Apie tūkstantis, nu, skirtinguose šaltiniuose, kad 1315-16, galbūt 20 metai. Grinai, Brestą užkariauja Gediminas. Jis eina į Kijevą prieš tą pačią Haličio Voluinę, prieš tos pačius Rusienus, žodžiu, ir ten tos visos žemės, nu, ta prasme, mes norim to ar nenorim, bet tai dabartinės irgi Ukrainos teritorijos, bet tai yra Rusienai, kurie gauna gavę ir laiką. Čia pabrėžti kiekvieną kartą, kad tais laikais nebuvo nei Baltarusiai, nei Ukrainiečiai, tai buvo Rusienai. Tai buvo absoliučiai Rusienai, na, galbūt netgi, kaip sako, Rusai tie, bet Rusai ne, tai, ne ta prasme, kurie suprantami, nes dabartiniai Rusai, kai sako, yra Rusienai. Vat, Sabro, profesorius Dumblauskas pabrėžė. Yra ruski, jazyk ruski su mėgį znak ir ruski su dviem S. Čia, tai ruski su dviem S yra Maskovėje grubiai. Arba rasyski. Arba rasyski, taip. Arba rasyski. Čia šilakinis konstruktas. Bet mes kalbame apie rus ir mes atvejų kalboje turim debilišką taisyklę, kuri mus neleidžia turėti dviejų balsų arba priebalsų. Kažkodėl. Bet iš tikrųjų mes turėtume rašyti rusai, apie šilakinius rusus turėtume rašyti su dviem S, kaip rašo visas normalus pasaulis. Kai, nu, mes nedarom. Rašom su dviem Z dabar. Ok, va, čia geras, čia geras. Mes rašom su dviem gerai. Z. Bet, taip, ta prasme, tai jos irgi tos, va, Baltarusijos dabartinės žemės, jos buvo nukariautos, jos buvo užkariautos. Tas pats, pavyzdžiui, Turovo Pinsko kunigaikštystė, kaip minėjau, nežinau, ar minėjau, bet jinai buvo Haličio Voluinės vasalė. Ta prasme, nu, Haličio, gerai. Tiesiog ten tokių persipinimų yra, bet nebuvo jokio kažkokio, va, tokio tiesiog, kad mes norim, mes čia atsiduodam jum, jie dar, sakau, jie eidavo į tuos žygius, ta prasme, skundėsi hanam ne vieną bet kartą. Bet dažnas litvinistas su tokio pašaipėlės, tokio sarkazmėlių, aiškinau, tai kur yra metrašiai, kur aprašyti mūšiai, kuriuose jūs žmudinai mus nugalėjot. Ir tas klausimas skamba kredibliai, iš tikrųjų, kur tie yra mūšių datos ir vietos. Haličio Voluinės metraščiuose. Okay, ta prasme, gal ten, nežinau kiek, bet pavyzdžiui, kokių ten yra gi tų pilna rusų metraščių, kur ten ir povės Drėminai kliet, ir ten tas Haličio Voluinės tie metraščiai. Tai skaitykit savo šaltinius.
Ir jūs ten rasit, kas paminėta, ten paminėti, pavyzdžiui, irgi Jaroslavo žygiai 1044, paskui dar kažkurie, kur buvo nukariavę Kijevų Rusę, kad Lietuva pirmi tokia, nu, ta prasme, 1901 pirmi paminėjimai, paskui yra ten būtent tuose metraščiuose povės Vrėmenai kliet, tuose senuosiuose. Mhm. Žodžiu, ir Halčio Valuinės tuose metraščiuose, žodžiu, yra tų nemažai paminėjimų. Mhm. Netgi, bet neradau tik tai kokiam šaltiniai. Vat atsinešus aš šią knygą, labai įdomų tokį paminėjimą radau, kad berods Gediminas siuntė... Ne tiesioginis atris, gali ieškoti, kiek nori. Jo, man tai labai patiko. Čia dar vienas kaip įrodymas, nes mes net dar nekalbam apie kitą temą, kas paneigtų visiškai tą litvinizmo teoriją. Tai mes neminim tokio dalyko kaip leičiai. Mhm. Tai būtinai paminėsi. Lieta Lietuva. Tai žodžiu, kur čia tik tai... Leičiai. Leičiai, lieta, leita, Lietuva. Pretorijansai tuo metu, ne? Ta prasme, kurie buvo valdovo asmens sargybiniai, mm-hmm. kurie vėliau ten galbūt į bajorus išvirto. Mm-hmm. Aš tik tai man labai gaila, kad aš neradau metraščio. Aš pasakiau pusiau jokais pretorijonai, bet iš tikrųjų čia labai ir tiktų leičiams. Mm-hmm. Gediminas, va čia galvos. Cool. Va. Aha. Žodžiu, 31 metai Gedimino valdymas. Ir žodžiu, rusų metraščiuose, bet čia nedetalizuojama. 13-31, taip. Taip, 1314 amžius, žodžiu, rusų metraščiuose užrašyta faktai, nušviečiantys Naugarduko delegacijos kelionę į Valuinę, į Vladimirą ir grįžimą į Kijevą. Žodžiu, ir vienuose metraščiuose pažymima, kad grįždami naugardiečiai tarp Lietuvos ir Kijevo bėgo, kituose, kad vyko Kijevą bijodami Lietuvos ir minima. O čia vat, man labai gražu. Lietuvos kunigaikštis Gediminas naugardiečių sulaikyti pasiuntęs 300 Lietuvos. Mhm. Ta prasme, Litvai. Man labai įdomu, kaip tas, vat net rusiškai, kad 300 Litvai, tai reiškia kariauna, kuri buvo vadinama Lietuva. Mhm. Gaila, kad nepaminėta nėra čia išnašos. Bet Litvinas pasakys, čia mes ir buvom. Tai ta prasme... Čia, aš labai atsiprašau, čia įdomus lingvistinis momentas. Rusų čia labai kalboj, įdomus. Aš tai rusų kalboj, Litva, kaip vienaskaita, reiškia lietuviai, kaip daugiskaita. Čia jų toks yra ypatumas. Nu, ten jie gali sakyti, ką nori, bet mes tada atsiremiam į tą, vat, lietą, leitą Lietuvoje teoriją. Ir apskritai Lietuvos pačios valstybės vardo, galbūt, kur Dubonio pirmiausia iškelta, žodžiu, daktaro Dubonio ta teorija, kad vat leičiai tie valdovo asmens sargybiniai, muitų rinkėjai, pasienio pilių prižiūrėtojai, kurie vėliau vieni greičiausiai išvirto į bajorus, kiti buvo tie karališkiai valstiečiai, kurie ten irgi neturėjo virš savęs kažkokio ten žodžio pono dvaro. Tai vat ta yra teorija, kad, na ne teorija, net jinai irgi lingvistinė, kad ta lieta arba leita, tai tas davė Lietuvai tą kariauną pavadinimą kaip valstybei. Ir tai irgi dar vienas dalykas, kad jie visiškai negalėjo būti kito etnoso žmonės. Jie galėjo būti tik valdovo etnoso žmonės. Nu, jūs sakėte etnoso vadinti, ne tauta, valdovo tautos. Taip, taip. Tai kas tada valdovas? Tai aišku, mes atsiremiam, kai jie sako slavai stačiatikiai, bet mes tada ir sakom apie jų visus vardus ir visą kitą. Mm, mm. Ta prasme, nu tai čia dar viena vat, tokia pagrindžianti, kad ta Lietuva ir apskritai rusų metraščiuose yra, kad ten šlyna Litvų. Arba žodžiu Litvašla, nu, Litvašla ten vienu žodžiu bijojo labai, nes Lietuva eina. Mm. Tai ta Lietuva, tai eina kariauna. Taip, taip, taip. Žodžiu. Ir taip. Kad tos kariaunos, ir paskui už tai ten tie irgi vietovardžiai įvairiausiai, ir dabartinį Ukrainoje, ir iki ten Kamenieco, Podolsko visur eina, kad tie su Lietuvos, žodžiu, šaknim vietovardžiai. Gerai, tai čia istorikė tavyje padarė paskaitėlę. Labai ačiū tau už ją, be abejo, per daug nebus. Bet vis dėlto grįžkime į nūdieną ir į geopolitinius ir stratkominius dalykus. Klausimas, ką daryti? Aš tau pasakysiu dalyką, ką aš manau, tu pasakyk man, ar aš paranojiškas, ar aš teisus. Mano manimu, dabartinė Baltarusijos visuomenė yra lygiai tas pats, kas dabartinė Rusijos visuomenė.
Bet dar blogesnė, nes jeigu Rusijoje ten kažkokie maišteliai ir vyko, ir jie galų gale turėjo bent jau nominaliai demokratiją iki pat Putino ateimo, ir netgi pirmieji ten keli Putino metai buvo dar gana nominaliai demokratiški. Aš jau nekalbau apie jelcinizmą. Tai tie mūsų kaimynai artimiausiai išsirinko klauną ir bežionę žymiai anksčiau. Ir jeigu mes galim pateisinti Rusus dėl to, kad Putinas tikrai atrodo geriau negu Lukašenka ir ten Rusija nuo kelienio atsistoja ir tas dar galima suprasti, nors bet nepateisinti. Tai jų išsirinkimas kažkokio siaubingą kalbą šnekančio klauno, kuris yra dar baisesnis diktatorius ir dar baisesnis durnius, rodo, kad jų visuomenė yra dar labiau šudina negu Rusų visuomenė. Čia vienas dalykas. Antras dalykas, jie dar be to turi ir litvinizmą, kas mums yra egzistencinė beveik grėsmė. Turint omeny, kad pas jos jau nuo mažiuko, nuo 9 klasės egzamino, eina šitie dalykai. Tai tu man paaiškink, kad tokia mandra ir iš kariuomenės. Tai kokio velnio mes, pavyzdžiui, uždraudžiam įvažiuoti mašinoms su rusiškais numeriais ir traktuojam rusus kaip pavojingesnius, kai realiai pavojingesni ir šudinesni žmonės yra Baltarusijos piliečiai, aišku, ne visi, bet didžioji dauguma mano manimo. Ir mes turime apie 60 tūkstančių dabar šitų, vos nepasakiau, ką nors žiauresnio. Nežinau, tiek nesigilinau ir niekada negalvojau, kurie geresni arba blogesni. Aš daugiau galbūt analizuoju tą propagandą, kuri man labai tą propagandą atliepia Rusijos. Rusija be abejo yra daug didesnė grėsmė kaip valstybė. Tuo būdu jinai pavojingesnė. Jo, nes Lukašenka turbūt, jeigu pats tikrai nebūtų puolęs Ukrainos, bet jisai dėl to, kad jo niekas neklausė, jį tik informavo, kaip jisai yra pats prisipažinę žodžiu, kad jisai jau visiškai sėdė toj kišenį ir supranta, kad jo dienos tame poste priklauso tik tai nuo Putino. Taip. Bet aš vis tik galvočiau, kad mums nereikia atiduoti Baltarusijos Rusijai, nes nu, blogai bus. Ta prasme, tai kad kiek jie ten pavojingesni, kiek jie žioplesni, kiek jie gal nuosaikesni kažkokie, galbūt Rusijai netgi irgi, kaip sakyti, didesnės galimybės, kadangi jų daug daugiau ir ten inteligentijos gal buvo irgi tokios užaugusios, sakykim, kurie labai mus irgi palaikė ir jau ir per sausio 13 ir sąjūdžio metais. Nu, bet irgi negali nuneikti, kad jų irgi tas pirmas, žodžiu, prezidentas Šuškevičius irgi buvo demokratiškai išrinktas ir žodžiu, netgi Kalinausko laidotuvėse buvo. Atvykęs jau nebūdamas prezidentu. Tai žodžiu, nu negali neikt, kad ten buvo kažkokios arba kad yra tos užuomazgos, kurios nori tos, sakykime, demokratijos ir viso kito. Bet nedėčiau taip, kad sakyt, nurašyt visiškai jų, nes nu, mums tos valstybės reikia, kad ir dėl mūsų pačių nacionalinio saugumo, dėl Ukrainos nacionalinio saugumo ir kad tikrai neleist Rusijai praryti ir turėtų imperinių tikslų, būtų mūsų. Aš supratau, ką tu sakai ir viena mano pusė sako taip ir aš irgi su tam šitų vietoj. Bet ar čia nėra visiškas naivumas ir aš tik sakau dėl to, kad ta valstybė yra seniai praryta ir ne tik geopolitiškai, bet ir idėjiškai, ir jau seniausiai jinai praryta. Ten tiesiog yra ruskiai mir. Ir ten iš tūkstančio žmonių gal tik tokį vienas užsirašo Litvino. Atsimeni, pas jos buvo užsirašymo akcija prieš porą metų. Tai užsirašė apie 1,5 milijono žmonių per visą Baltarusiją, per visus 9,5 milijono užsirašė apie 1,5 milijono žmonių į Litvinus, kad gauti tą Litvino pasą. Ne tokia akcija buvo, nežinau, tiesą pasakiu šito tikrai. Nu, sunkus, geras, bet sunkus klausimas, ta prasme, nežinau, negaliu atsakyti taip, vat, ir negaliu vertinti, kurie geresni arba blogesni, arba kur čia tas pavojus, ta prasme, taip, pavojų yra, mes už tai apie tai ir kalbam, kad labai daug pavojų, ir tada reikia turbūt kažkaip irgi išsidiskutuoti, suvokti, kad jie yra, kad tai gali būti grėsmė mūsų nacionaliniam saugumui, ir kad negalim absoliučiai atidaryti visų vartų ir visų, ta prasme, nu, šiaip neveltui tas ir sienas bandoma uždaryti, ir ta prasme, ir ten keliamos diskusijos. Reaktyviai darom, bet reikia proaktyviai daryti. Jo, ta prasme, nu, šiaip tiesą pasakius, manau, kad ir mūsų visuomenė šiuo atveju reikia edukuoti. Vat dėl to galbūt ir ta laida tavo ir aš sutikau ateit, kad ta prasme, kad parodyt, kad tai yra pavojai ir kad juos reikia pirmiausia patiems žinot ir negalvot, kad ta prasme, jeigu tai ir KGB konstruktas, kad
kažkaip jisai atskirtas nuo tos visos arba opozicijos, arba tos visos visuomenės, kuri nori vakarų. Bet ta prasme, kas dedasi jų sąmonėje, mes turim suvokti, kad ne tik tai Lukašenkinė, kurie palaiko ir pritaria Lukašenkai, visuomenė gali būti apnuodyta, kad čia mes nesam lietuviai, bet kad net ir šita opozicinė. Tai mums pirmiausia, kada mes žinom, tada mes galim su jais diskutuoti, tada mes galim kalbėti, bet irgi negalim taip, na, kai čia kai kažkas sakė, nesakysiu, kas sakė, bet sakė, kad, nu va, mes kai sakom baltarusiam apie litvinizmą, jie įsižeidžia. Nu, negalim jiems sakyti, nes jie įsižeidžia, bet, o palaukit, o mes tai neįsižeidžiam? Mes irgi įsižeidžiam, o kodėl mes negalim tada įsižeisti? Mes juos priimam, mes jiem atidarom sienas, mes norim pas juos kažkokių demokratinių permainų, tikrai labai norim. Tai atvažiuoja ir gyvatant, bet ta prasme, tai suvokim, kad pas juos yra šita problema. Ir ta prasme, galbūt neprikišamai, bet sakyt, žiūrėkit, mes turim įrodymus, nes jūsų yra istorijos programos, jūsų vaikai tie, kurie liko, yra to mokomi. Ir žiūrėkit, jūsų apklausos tai rodo. Ta prasme, jūs neigiat savo pagreitį. Ir jūs neigiat savo istoriją, vat, tą senąją Polocko, Pinsko, visą kitą Kijevo Rusios. Aš sakyčiau, kad šio baltarusiško etnoso istorijoje niekada neturėjo tokių stiprių pozicijų tai, ką mes pažįstam kaip litvinizmas. Nei tada Belaruska Narodinė Respublika stojimosi laikais, nei kažkada anksčiau. Jie turbūt tada labai gerai suvokė, kad jie, ta prasme, kai buvo, aš taip galvoju, kad jie buvo, na, LDK ir, ta prasme, toji LDK atsiskleidė Skorina, atsirado jų raštas, jų kaip galbūt dabartinės kažkokios kalbos ten pirmtakas, ta prasme, Biblijos tos išleistos ten baltarusų senesnėje ta kalba, kad, ta prasme, manau, kad jie tai daug geriau suvokė negu dabartiniai. Tai aš sakau, dabartinis iškraipimas. Bet taip. Be abejo, aš tikrai matau čia Rusijos letiną. Čia tarnybų letiną, ta prasme. Nes nu, dabar tai nepatikrinsi, bet gal viena, tam Jermalovičiui kažkas dar, pasakė taip parašyti. Tai va čia yra labai svarbi tema, kurią aš būtiniausiai esu pasižymėjęs tuojom aptart. Aš pabūsiu nepopuliarus pastarojo meto populiaraus naratyvo fone. Ir mes ir su Marijumu Laurinavičium čia aptarėm tą, ir tu aš viską tau išdėstysiu, nu, visiems išdėstysiu. Aš manau, kad paskutinis dalykas, kuris čia yra, bet jis gali būti, kad kažkiek jo yra, bet jis yra pats paskutinė vieta ir labai mano galva marginalus, mažas ir nereikšmingas, tai tas madingas notionas, kad čia Kremlius daro ir KGB. Aš manau, kad tiesiog čia labai paaiškinami dalykai, kurie guli paviršyje. Larčikas paprastai atsidaro. Jiems reikia tiesiog savimonės. Jie tapo formaliai, nominaliai politinė tauta su savo sienam iš dur kariuomenė, su savo vieta Sovietų nacijų organizacijoje. Beje, Baltarusių socialistinė Sovietų Respublika buvo viena iš steigėjų Sovietų nacijų organizacijos ir viena pirmųjų narių. Ir sovietmečių buvo, kaip ir Ukraina, beje. Ir jiems dabar reikia statyti savo nationhoodą. Taip. Mitais, ir čia mitas aš vartoju visiškai be blogos konotacijos, čia normalu, savo didvyriai, savo istoriją, savo, tegul truputį pamelaimai. Ir tas yra viskas tvarkoji, bet tas yra pavojinga dėl to, kad nelabai daug ką jie ten turėdami, jie tada, ir būdami labai prastos kokybės žmonės, ruski mir, žinatėjo žmonės, jie tiesiog, kaip kinai būdami labai prastos kokybės žmonės, visiškai neturi problemų vogdami intelektualią nusavybę, taip šitie vogdami istoriją. Tai aš matau tą labai paprastą paaiškinimą. Čia nereikia jokio KGB, čia viskas žymiai paprasčiau yra. Vienas dalykas. Kitas dalykas, kai aš pasakiau tai, kad dabar išgirdai Marijų Laurinavičių, jis nebuvo su manims, nesutiko su manimis, pasakė, ir tas irgi skamba labai kredibliai, Marijus sako, KGB visą laiką naudodavosi situaciją ir ją pasukdavo savo naudingą linkmę. Taip. Ir vienas iš mano argumentų, dėl ko aš stoviu, kad čia ne KGB darbas, yra tas, kad nepaisant Dugino sentimentų Rus-Litovskai, tai yra marginaliniai pasireiškimai. Aš turiu minį, kad Moskovijai yra absoliučiai nenaudinga, kad 9,5 milijono žmonių taps tikrais litvinistais, o tikras litvinistas, pas tikriausias litvinistas, nekenčia Maskolijos. Jiem, kitaip sakant, Maskvai tai turės žymiai mažiau naudos. Žymiai daugiau žalos duos, negu kažkokias trumpalaikės naudos, kad sukiršytis baltarusius su lietuviais. Bet Marius čia sako, kad čia KGB tiesiog nebandyk, sako, išsiaiškinti KGB metodą, jie tiesiog tokie yra, kokie yra.
Aš tai lygiai taip pritarčiau jam ir aš galvoju, tai, kad jie... Ir tu visiškai nubrauktų dalykas, mano tą, ką aš sakiau, kad... Ne tai, kad nubraukčiau, bet ta prasme... Tas, vat, tada mums reikia išsiaiškinti, kas tas litvinizmas. Nes tas vakarietiškas litvinizmas, kur, mes, kur jie sako, kad mes buvom litvinai, buvom Lietuvos didžiosios kunigaikštystės piliečiai. Taip. Ta prasme, taip. Ir mes buvom slavai, ir mes buvom taip. Prijungti, tai va čia tas yra, turėtų būti tas tikrasis litvinizmas. Tai va šitas Maskvai yra nenaudingas. Taip, ok. Mm. Vakarietiškas. Aš visai kaip galbūt... Bet jie tą litvinizmą išvertė į rusišką litvinizmą. Jūs norit būti litvinai, jūs norite LDK piliečiai, prašau, imkit. Mm-hmm. Va, pažiūrėkit, bet jūs buvot slavai ir stačiatikiai. Mm-hmm. Ir ta prasme... Aš tai manau, kad va čia va tas yra metodas, kad jie pervertė, jie kaip pamatė, mes netgi tokią prielaidą darom, kad ta prasme buvo, kada tas tikrasis vakarietiškas litvinizmas, kad mes buvom Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, vėliau piliečiai, nu nesvarbu, kad jie ten jų, sakykim, ten koks irgi Konstantinas Ostrogiškis, kurį jie laiko savo, kuris irgi Kijeve palaidotas, kuris buvo išimtis iš taisyklės visam, nu, elite Lietuvos, ta prasme, nes vis tiek galėjo tas labiausiai didžiausias pareigas užimti labiau etniniai lietuviai negu stačiatikiai. Vėliau jau buvo ten ir Sapiegos, ir kiti, žodžiu, bet pirmiausia, tai ten Radvilos, visokie Goštautai ir visi kiti, tai etniniai lietuviai, žodžiu, ir netgi cerkvės buvo kaip išimtis, at, pavyzdžiui, Konstantinoje Ostrogiškiai cerkvėje buvo duotas leista statyti. Po tai, va, jo, tai reiškia, pripažinkit, kad jūs lygiai taip pačiai buvot užkariauti, ta prasme, jūs tapot piliečiais, tada jūsų niekaip neasimiliavo tos kalbos, papročių, nieko jums leido gyventi taip, kaip jūs gyvenę, tik tai vat, būkit lojalūs valdovui ir jūs tikrai litvinai esat, kaip ir ukrainiečiai, kurie... Tai tokių baltarusių ir yra irgi. Ir ta prasme, tai va čia tas vakarietiškasis, taip. Bet mes galvojam, kad vat, kada labai buvo pirmieji tie susidūrimai Lukašenko su opozicija per eilinius vis rinkimus, kaip vykdavo protestai, ir kai jam reikėjo patraukti kažkurią tai opozicijos dalį į savo pusę, ir mes manom, kad vat, šitas naratyvas tada ir buvo suformuotas labiau gerai. Jeigu jūs norit litvinizmo, jūs jį turėkit, bet jisai bus slaviškas ir bus duginiškas ir komunistiškas ir konceptualiai Rus-Litovskaja, kur atliepia visiškai Maskvos naratyvą. Supratau. Aš tai manau, vat, kad tokia pozicija buvo. Aš supratau, ta prasme. Bet jo, mes čia šiaip gilintis... Mes negalime sakyti, kad buvo tik tai tas, mano, sakykime, konceptas arba tik tai tas. Čia yra amalgamas ir to ir to. Taip, čia yra persipinę jie ir vieni yra tie tokie, kur Kostas Kalinauskas jų žodžių, kad jie tikrai vakarietiški ir tikrai, ta prasme, ir tų gal neturi visiškai... Ir Maskva šūdas. Kaip, lygiai taip pačiai, kaip ukrainiečiai sako, kad nu, jūs buvot mūsų okupantai, bet tie gerėjai okupantai, kurie, žodžiu, kur mes mus nu, apginėt nuo mongolų totorių, žodžiu, ten savo neprimėtėt. Ir nebuvo tokie blogi kaip Lenkai. Jo, tarp kitko jie tą sako, nes Lenkai bandė religiją keisti jų, o žodžiu, lietuviai nebandė, patys priimdavo tą tikėjimą, patys ten kalbas ir pačių jų jau giminės, žodžiu, visos tos atšakos mūsų valdovų jau, žodžiu, jos su... Mes niekada nebuvom šoviniustai. Su rusiniškėjo, sakykim taip. Tai va, tai okei, ta prasme, pripažinkim, kad, nu, kad tai neprieštrautų istoriniam faktam. O kada jie perverčia ir kada nieko nelieka lietuviško ir sako, kad jūs žmudai tik tai. Ir, žodžiu, iš viso ten dar tokių teorijų ir kad mes kažkokie lečičiai nuo kažkokios čekijos, aš netokių esu skaičius. Tai tankai, kurie debilai, tai tam pačio peidžia, kad mes čia Latvijai esam. Kad čia visuose, ten kažkoks senukas yra Komar Stachovskij kažkoks iš Kazakstano. Nežinau, šito, tai jis kiša tą savo, kad mes esam Latvijai. Jis ten išsivedęs kažkokį, nu, žinai, išprotėjusio senuko atvejais. Išsivedęs kažkokį lingvistinę brakadabrą, kad čia leitovcai mes, ar kažką tai. Aš tik tai norėčiau vėl lingvistinį, tiksliau daugiau gal sociopolitinį momentai kišti, kad nebuvo tais laikiais pilietybės. Ir čia tiesiog mes kalbam apie žodį rusišką podanstvą, kas lietuviškai, kas angliškai būtų allegiance. Tai visai nebuvo piliečių, tai nebuvo pilietybės instituto. Bet allegiance, podanstvą buvo ir lietuviškai mes neturim to žodžio. Ir jeigu kas nors žino tą žodį, parašykit komentarus. Nu, turbūt tas litvinas tai rodė, ta prasme, kam tu priklausai. Taip, priklausai yra tiesioginis. Kokiam valdovui moki mokesčius, kam, iš esmės. Kam turi allegiance'ą? Jo. Ar podanstvą.
Tai va, ta prasme, bet nu, tas ir sako, kad už tai dėl to, žodžiu, susimalė žodžiai jau galvoju. Bet dėl to Ukrainoje labai daug įvairiausių litvinenkų, litovčenkų, litvinų ir, žodžiu, pavardžių šitų, kurie ne dėl to, kad jie kalbėjo lietuviškai, o dėl to, kad jie taip, būtent. Tų laikų buvo, pilietybė. No. Tų laikų, kaip mes dabar suprantam, žodžiu, tokia vat pilietybė. Tai sumaliai mane, kad čia daugiau KGB negu. Na, aš taip manau. Ta prasme, mūsų stebėjimai tai rodo, kad tai gali būti ir tai labai stipriai atliepia Rusijos bet, tikslus. Jeigu tu būtum iš tikrųjų majorio vėliau pulkininkė, tai aš tavim patikėčiau. Bet dabar tu neturi uniformą. Ne, aš jau aš labai pagarbiai žiūriu. Aš labai dalykiškai ir moksliškai žiūriu tai, ką žino apie tai mūsų kariuomenė. Tai... Bet aš tikrai nesumenkinčiau to paprasto, visiškai logiškai paaiškinimo prado, noro turėti savo nationhoodą, kuri, kas gali būti toksiška aplinkiniam šiam atvejams. Čia labai suprantam dalykai. Ir aš tą sakau, ne iš tuščiogi, aš matau... Bet jie kokie... va, tame ir esmė, kad jie gali turėti savo Polocko ir jų va, ten tie beveik 50% opozicionierių jiems... ir jie ir laiko tą Polocką. Ta prasme, ką aš ir minėjau, kad nu, jeigu tai tu turi kažkokią istoriją, kodėl? Bet jeigu tu... Tai yra jų tikėjimo, jų kalbos žmonės. Tai yra, tu įsivaizduok jauną žmogų, kuris... Jų ta šventoji efrasinė, žodžiu, polockietė. Ok, bet auksia, tu įsivaizduok jauną Baltarusiją, jauną, aš turiu minti, ten iki 40 metų, tarkim, kuriam žymiai patrauklesnis yra riterių vakarų, kokia bebūtų Lietuva šiaurės rytai, vis dėlto tai buvo jiems vakarietiškas dalykas, katalikiškas pradas. Jiems tai daugiau... Čia kaip džinsai. Trinami džinsai prieš... Čia sutinku, kad vakarai jiem yra smagiau, nes ten muzika, visa kultūra, kaip ir mums sovietmečių buvo irgi džinsai, žodžiu, ar ten kažkokia muzika. Čia žinai, kažkokia Polocka, čia fan. Bitlai, Jabba, ar dar kažkas iš vakarų buvo geris ir vakarų buvo. Gerai, klausimas, ką darom su jais? Ką mes su jais darom, Auksa? Nes su jais čia pirmiausia daryti reikia. Reikia mum pirmiausiai patiem labai aiškiai žinoti ir apsibriežti čia viduje. Ir tada... Aiškiai kalbant ir, ta prasme, ir kažkur ar derantis, ar dar kažką, tai reikiant sakyti, palaukit, nu, vat mes matom, kad čia yra problema. Taip. Na, neneikit jos, nemeluokit, kad jos nėra, nes mes matom faktus. O Cichanovskė, beje, melavo, žinodama, kad meluoja. Jis sakė, nėra jokio licvinizmo, čia tik tai krūvelė marginalo. Žinodama puikiausiai, kad problema yra didžiulė. Aš gal vat, pasakysiu taip, kad aš girdėjau tą jos interviu. Ir aš galvoju, kad jinai nežinojo. Sakai. Aš man, ir žinot, kodėl? Kodėl? Todėl, kad jinai buvo ilgoką laiką namų šeimininkė, nu, ten mokytoja, gal jos rate, gal jinai dar, kai mokėsi ten kažkur mokykloje, gal tos istorijos nebuvo, arba jinai jos nesimokė. Ta prasme, ir jos rate gal apie tai net nebuvo kalbama. Tai čia aš bet gerai, tokį buitinį, paprastą turi, dalyką. Turi kažkokią anturažą čia, bet, kuris jie galėjo paaiškinti. Bet... Jau po to interviu, jinai galėjo pasidomėti. Taip. Ta prasme, tai čia, nu, man gal politiškai nelabai etiška būtų, nes, na, aš kariuomenės atstovė, tai komentuoti, ta prasme, vis tiek čia tam tikri politiniai dalykai. Bet iš žmogiškos pusės, jeigu man tą klausimą užduotų, ir aš esu lyderė, aš esu išrinktoji prezidentė, ir jeigu tu nežinai, nes aš taip galvoju, kad, nu, kaip žmogus, aš galvoju asmeniškai, kad jinai galėjo nežinoti. Bet tada tu pasidomėk, tu, ta prasme, pagalvok apie tai ir, na, šiaip būtų gražu pasakyti, kad taip, gal aš klydau, ta problema egzistuoja. Arba ne tai, kad jeigu jai netrodo, kad tai didelė problema, tai neneigti apskritai, kad, nu, apie tai kalbama yra ir kad tokie faktai yra. Gerai. Pereikim prie patronų klausimų, prie remėjų klausimų. Gerai? Pasiruošusi? Žinoma. Aišku, kai kurie klausimai bus tokie, kuriuos Auksė tiesiog negali atsakyti pagal savo capacity, tai čia tiesiog tą ir paaiškinsi. Jo. Giedrius, sveiki, ačiū už tai, ką darote. Ponia Auksė, ačiū už žemimą. Jūsų vertinimu, ar politikai girdi kariškius ir jų ekspertinę nuomonę, ar kariuomenė labiau girdi politikus? Aš manau, kad čia yra absoliučiai simbiozė. Negali būti atskirta kariuomenė, na, ta prasme, mes taip, įstatymui esam atskirti nuo politikos, bet vis tiek gynybos politika formuoja politikai. Tai ta prasme, manau, kad absoliučiai simbiozė yra. Ir beje, kai kurie politikai yra tos pačios Šaulių sąjungos nariai, tai ta prasme, nu, Šaulių sąjunga irgi
yra karinė organizacija ir, ir, ir karo atveju kariuomenės dalis būtų. Tai ta prasme, tu negali, negali taip atskirti valstybei vieno nuo kito. Gerai. Tai manau, kad ir vieni, ir kiti girdi. Okay. Raimondas, sveiki, klausimo neužduosiu, bet noriu padėkoti Algiui už jo darbą ir laidas ačiū tau, Raimondai, bei jo svečiams, taip pat ir poniai Auksė, ačiū jums. Ačiū labai. Nervius, sveiki, klausimas abiems, jūsų nuomonė, kodėl respublikonai nusisuka nuo Ukrainos? Tu pirma. Čia apie amerikonų respublikonus, aišku, kalbama. Apie GOPą. Nu, ta prasme, nežinau tiek, nesu įsigilinus, žinau, kad vyksta įvairiausių dalykų ir čia tie Trumpo, žodžiu, ir politika, ir pasisakymai, ir visa kita, bet yra ir atvirkščiai, kad, pavyzdžiui, respublikonai skatina demokratus, kad kuo daugiau duokit ginklų Ukrainai ir tų atakams ir kitų ten ilgojo nuotolio žodžių, kad nestabdykit. Tai čia nėra tokio vienareikšmiško, manau, atsakymo, kad jie nusisuka nuo Ukrainos apskritai. Aišku, čia jau tokie politologai gal daugiau atsakytų, bet, na, Ukrainos klausimas apskritai Amerikoje, na, jisai bus ir netgi artėjančiam rinkiminiam kontekste labai aštrus. Ir manau, kad vieni ir kiti norėdami pritraukti dalį rinkėjų arba išlaikyti tam tikrus rinkėjus įvairiai kalbės šitų klausimų. Bet negaliu pasakyti, negalėčiau pasakyti, kad nusisuka. Jeigu kažkas nusisuka, tai lygiai tokių pačių, manau, atrastumėm abiejose pusėse. Kadangi manęs irgi klausėte, aš pasakysiu... Tiesiog statistiškai respublikonų yra mažiau remiančių Ukrainą, bet aš nesakyčiau, kad čia taip yra dėl to, kad jie yra blogesni. Čia greičiau yra taip dėl to, kad valdžioje esantis demokratai remia Ukrainą, o juk taip norisi būti opozicijoje su visom iš to ištekančiam pasekmėm. Ir kartais vienas ar kitas respublikonų debilas, respublikonų žemaitaitis, jiems ir pasako, užteks remti Ukrainą. Aš manau, čia irgi... Nu, taip yra ten jų tos debatai dabar dėl tų prezidento, jo, kai kas sakė, kad čia reikėtų taikos, tai, bet ta prasme, apskritai, man tai, manau, ypač va, ten tie, kur kongresmenai, taigi visokių yra, ir yra, kur labai remia. Vytautas, labą dieną, kaip vertinate pokyčius mūsų kariuomenėje? Kiek tiesos gali būti, kad tik Lenkijoje paviešintoje informacijoje, kad 2012 metais Lenkija buvo pasiruošusi paukoti 40% teritorijos Rusijos agresijos atveju? Rinkiminiai triukai? Čia klausia apie Lenkijos tą. Taip. Aš manau, kad jie nebuvo pasiruošę paukoti. Taip. Kiek aš ten taip apgraibom tą informaciją sugaudžiau, bet aš manau, kad jie... tiesiog strategavo ir pagal jų kažkokius gynybinius pajėgumus gal tuo metu jie matė, kad taip gali atsitikti. Ta prasme, nu, žiūrėkit, Ukraina irgi vakarai galvojo, kad per savaitę Ukraina kris. Tai ta prasme, tu ne tai, kad pasiruošęs paukoti, bet tu galvoji, kad taip gali įvykti. Ta prasme, tai va tas scenarijus, ką darytų, aš tai manau, kad visom valstybėm čia... tiek kokiai nors Vokietijai, tiek taip pačiai Lenkijai, tiek mum, būtų sveika pasižiūrėti, kas atsitiktų ir kaip mes gintumėmės, jeigu kažkuri dalis mūsų teritorijos būtų okupuota. Gintumės. Ta prasme, kaip mes gintumėm ir kur mes darytumėm, kur mes susitelktumėm, ką mes kaip... Pasakyk, gintumės. Gintumėmės. Gintumės. Gintumės, nežinau. Taip, tai yra, čia yra tas vežys, kaip mes gintumės. Dabia. Aš pasakyk, keisiu, patikslinsiu truputį, kiek man yra žinoma, pasikeitė doktrina, kuri pradžioje visiškai natūraliai būtų užleidusi gynybinio gylio ir strateginio, vadinkime, strateginio gylio, kur galima atsitraukti, bla, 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 pasikeitė pabučios. Kaip ir pasikeitė NATO požiūrės į mūsų nuo deterrence prie denial. Būtent. Tiesiog ir planai keičiami dėl to. Ir dar Vytautas mūsų klausia, tik su tavęs klausia, kaip vertinate pokyčius mūsų kariuomenėje? Tai čia prašau kariuomenės atstovę. Aišku, negaliu sakyti, kad blogai vertinė. Nu, ką reiškia, žiūrint, kokius turi omeny pokyčius. Ta prasme, šiaip, jeigu istoriškai žiūrint, jeigu kariuomenė egzistuoja, tai jinai visą laiką turi būti kažkokiuose reformuose, kažkokiuose pokyčiuose, nes jeigu tai nevyksta, tai tiesiog prarandamas valstybingumas. Mes tą savo istorijoje turėjom. Ta prasme, porą kartų, kur praradom valstybingumą vienu atveju, kur, na, tingėjo kariauti,
tingėjo įti kariauti, ta prasme, daug privilegijų turėjo ir visa kita, ir kur nenorėjo reformų tam tikrų ir valstybės ir kariuomenės tame tarpe, nors jos buvo atliktos, bet jau per vėlai. O antru atveju, aišku, politikai tam tikrą sprendimą priėmė, kur jis sakė nesipriešinti, kariuomenė nesipriešino ir dėl to mes turėjom atkariauti kruviną karą po karo. Tai aš manau, kad dabartinė kariuomenė mokosi iš tų ir politikai tame tarpe, kurie nustato mūsų gynybos visą politiką ir visą kitą, mokosi iš tų istorinių klaidų. Ir jeigu kariuomenė sako, kad mums kažko reikia, jie įsiklauso į kariuomenę, va čia tai tą pirmą klausimą ir lygiai taip pačiai jie mato, kad na, kariuomenė neturi stovėti vietoj. Tai tiek tokie pokyčiai, kurie vyksta ir ten ir reformos šauktinių ir plėtra karinių pajėgumų. Šiaip vat, labai geras būtų, manau, toks atsakymas, kad jeigu rusų propaganda mus puola ir mus puola aršiai, nes gynybos temos užima didžiausius procentus pastaruosius pusantrų metų, ta prasme, jeigu kalbėti tik tai apie Lietuvą, tai čia ir karinių pajėgumų plėtra, ir tarnyba, ir šauktinių reforma, ir mūsų pagalba Ukrainai, ir mūsų visi įsigijimai. Ta prasme, ir tai absoliučiai nukonkuravę kitus taikinius, tai reiškia, mes viską darom teisingai. Taip. Taip. Paulius, ar politikai supranta pilietinio ugdymo naudą? Kokie mitai apie Lietuvą sukurti rytuose populiariausia tarp karių / šauktinių? Ar politikai dar kartą... Iš naujo, tada čia du klausimas. Pirmas klausimas. Ar politikai supranta pilietinio ugdymo naudą? Tai čia labai suabsoliutinta, nes taip, manau, kad yra didžioji dauguma politikų, kurie supranta, bet galbūt atsiranda ir tokių, bet tikrai negalėčiau pasakyti už visus politikus, nes tikrai net ir tiek nesigilinau. Kiek aš kai kurių matau politikų veiklas, tai jie supranta. Dar klausia Paulius, kokie mitai apie Lietuvą sukurti rytuose populiariausiai tarp karių šauktinių? Reikėtų turbūt atlikti apklausą kažkokią, bet čia labai geras klausimas ir reikės tikrai pasidomėti, bet aš galiu pasakyti, kokie netgi buvo prieš, ta prasme, lipo tie prieš, nu, mes kai pradėjom kaip departamentas veikti. Tai mes netgi savo vidui turėjom su tuo mitu kovoti, kad na, būsim užimti per 24 valandas. Tai va tas, va, nežinau, kiek dabar reikėtų dabar atskirų apklausų, ir čia geras klausimas, aš jį užsirašysiu, nes tikrai nežinau, negaliu pasakyti, kokie tie mitai. Bet mes ir sakydavom, na, pereis 24 valandos ir kas tada? Ta prasme, nu ir... Kaip įsivaizduoja, jiem reikės kažkur gyventi, ten išeiti, išlipti iš tankų, dar kažką sakydavo, perėjus tankus, nu, vat, skersai išilgai. Tai čia su Ukraina geriausias pavyzdys, kai jie planavo per 3 paras. Ir jie netgi privažiavo prie Kyjevo ir pusiau apsupo jį. Ir užstrigo. Gandrius, sveiki, pagarba. Ar jūsų manimų Anušauskas Arvidas atskleidė slaptą informaciją dėl planuojamų ketinimų įsigyti vokiškus tankus Leopard? Ar buvo kariuomenės komunikacija visuomenė dėl tankų klausimo, be ministro galimai slaptos informacijos atskleidimo? O dieve, koks tai sudėtingas klausimas, man labai neetiška būtų komentuoti. Supratau, prasme, taip pamaniau. Ministro ir tiesą pasakius, jeigu vyksta tyrimas, tai gal jis tai ir atsakys į klausimus. Aš nestuku savo galvos. Gerai, negirškim laikus, tai Gandriau, sorry, čia tiesiog auksė nelabai gali. Simas, sveiki. Seku Ukrainos karą soc infosrityje. Nors visi mėgsta vertinti Rusijos propagandą, aš noriu išgirsti ir apie Ukrainos pavyzdžius. Pavyzdžiui, New York Times paviešinta analizė, kad raketa Kostiantinovkoj turbūt buvo pačių ukrainiečių, sulaukė daug kandžių reakcijų iš Kyjevo. Kokios rizikos Ukrainai perlenkti lazdą tokiuose epizoduose? Kaip jūs reaguotumėte į tokius atvejus? Tiesą pasakius, aš apie tą Konstantinovką nežinau, kuris čia atvejis, nes čia tiek tų buvo raketų, čia gal kuria Arestovičius? Ne, čia buvo, ne, čia senas atvejis Arestovičius, čia buvo 2-3 max nu, dienų New York Times, man atrodo, paskelbė, kad kur Konstantinovkoj, kur raketa pataikė tam prie turgos ir žuvo žmonių, kad iš tikrųjų buvo ukrainiečių raketa. Negaliu, žinokit, nieko komentuoti, nes aš į šitą atvejį nesigilinu. Ta prasme, neskaičiau, nesigilinu. Tarp kitko, labai gera Audriaus Bačiulio yra reakcija, tai jis labai teisingai parašė, pažiūrėkit pas ant sienos. Richardas, kokių ypatumų turi karo komunikacija lyginant su įprastinė komunikacija?
Oi, koks geras klausimas. Šiaip nėra atskiros kažkokios karo. Tiesiog yra komunikacija skirtingom sąlygom. Nes jeigu jau pradedam kalbėti apie karo komunikaciją, tai greičiausiai kalbam apie propagandą, apie karo propagandą, jeigu tu kalbi apie karo komunikaciją. Ta prasme, tai yra draudžiama įstatymu. Bet aš įtariu, kad čia klausimas apie tai, kaip tu komunikuoji karo metu. Tai bendras principas, manau, visą laiką jisai galioja, kad komunikacija turi būti, na, nemeluot, turi būti paremta faktais, turi būti atvira, ta prasme, sakoma tai, kas žinoma, ir jeigu kažkas nežinoma, tai tiesiog nesakoma arba, na, pasakoma, kad bus pasakyta vėliau. Šiaip karo pradžios komunikacija, vat, kur laimėjo Ukraina prieš Rusiją, tai buvo labai toks, nu, drąsi komunikacija vienas dalykas ir viešinimas visko, ką darė rusai labai atvirai, ta prasme, sakymas. Ir, čia, ir labai suderinta. Labai suderinta nuo viršaus tiesiog į apačią, jie absoliučiai jie komunikavo visi tą patį, kad nieks ten nepabėgo, kariuomenė priešinasi, duokit mum ginklų, mes kariausim žodžiu, mes niekur ten paneiginėjo net tuos visus Rusijos feikus, Rusijos propaganda, labai aktyvi komunikacija. Ta prasme, gal jinai tokia vat, specifika, negu kad tu šiaip kažkokią komunikaciją darai, bet aišku, jinai negali būti melaginga. Tai, bet melaginga, jeigu komunikacija niekada negali būti. Mes darėm skečią kažkada. Tai propaganda. Skečią apie tai, kad vienas iš mūsų personažų aiškino, kad jeigu Lietuvoj prasidės karas, tai tada visus reikia, ir visi turi klausyti sveikinimų koncerto, pageinavimų rato. Ir tenai, jeigu, pavyzdžiui, bus sveikinimas, kad močiutė ten kokia nors audronė iš Alytaus sveikinama 93 metų su kokties proga ir išvardinama, kiek ten anūkų ir su sūnų tai padarys. Tai reiškia, kad 93 brigada yra kažkur prie Alytaus ir ten turi tiek ir tiek tankų šo PKM ir panašiai. Gerai, surimtis. Jo, bet ta prasme, čia toks labai geras klausimas. Šiaip tiesiog komunikacija yra ir mano klausimas. Mano atsakymas būtų toks, kad jinai tik tai skirtingom sąlygom skirtingai šiek tiek skiriasi. Ričardas, kokiu ypatumu turi karo komunikaciją lyginat? Mes ką tik šitą. Kiedrius, sveiki, kaip vertinate draudimą tarnybos metu kariams avėti savo įsigytą taktinę valynę, nors jį atitinka visus statutinius reikalavimus. Tėviškas išduodamas klumpės yra siaubingus. Šitą dalyką aš girdžiu labai daug iš karių. Tiesą pasakius, reikėtų man bent kada nors apsiaut tuos batus, nes man labai sunku pasakyti, kadangi aš kaip civilis nesu šavėjus kariškų batų mūsų kariuomenės. Ta prasme, tai man čia būtų, reikėtų tokius klausimus tikrai užduoti kažkokiam kariškiui, kas čia sėdės studijoje, labai atsiprašau klausiančiojo, bet tikrai negaliu pasakyti. Arūnas, sveiki, ką manote apie Kubiliaus ir Juknevičienės tango su geraisiais kabutėse rusais ir visiškų ignoravimų kitos opozicijos pusės, kuriuos gerieji, kaip būtėse vadina, bėlėje palto. Na, aš kadangi kariuomenės atstovė politinių klausimų irgi nelabai sorry, bet negaliu komentuoti. Arūnas, kaip vertinate, kai antrą savaitę Rusijos opozicija kalba apie automobilių su rusiškais numeriais neįleidimo Baltijos šalyse, kažkodėl nemini Suomijos su Lenkija, apie pasikeitimus Ukrainos vyriausybėje, kas paleido Konstantinovkos raketą, bet beveik nieko nekalba apie įvykusius rinkimus Rusijoje, kiek raketų paleido Ukrainą ir kiek ten žmonių žuvo. Labai retoriškai skamba klausimas. Jo, šiaip tai manau, kad ta informacija man matai tokia, kokiam tu burbulė sėdi, vienas dalykas. Kitas dalykas, kad Rusijos, nežinau, pozicijos, opozicijos, apskritai ta retorika, jinai pasižymi labai plačiais visokiausiais aptarimais ir ta prasme, ir netgi kai kurie ten opoziciniai portalai, matai, kad ten ištransliuoja kartais absoliučiai Kremliaus žinutės. Ta prasme, mes ten turėjom su, man atrodo, su Novaja Gazeta, kur kad naši parnė miršta kažkada, tai buvo, žodžiu... Čia duošt. Ar došti? Došti, atsiprašau. Jo, došti, atsiprašau. Vat, su došti buvo. Nu jo, ta prasme, tai čia jų toks yra, kaip sakyt, nu, tos apskritai rusiškos visos žiniasklaidos
toks... Matyt, šudinumas. Nu, ne tai, kad šudinumas, aš taip nepasakyčiau, bet... Darbo principas, aš sakyčiau taip. O šiaip tiesą pasakius, aš kaip analitikė propagandos, tai nelabai stebiu net, ką sako rusų opoziciniai portalai. Aš labiau stebiu, ką sako jų propagandiniai portalai ir ten tai tikrai matau ir tuos žiūriu ir seku. Ir, gerai. Ir... Man Girdas klausia, Auksė, kaip komunikacijos specialistė, įvertinkite, kokios įmonės savo komunikaciją atlieka puikiai, o kam reikėtų pasistengti, ypač viešajame sektoriuje? Tiem, kam reikėtų pasistengti, aš turbūt tokių net ir nežinau, nes jiem vadinasi reikia pasistengti. O... Kas man patinka kieno komunikacija? Igničio turbūt man patinka. Tai. Jo, man jie kažkaip... Gal, bet gal aš irgi tam socialiniam burbulę esu. Tu turėjai pasakyti mano laidoje, kad to labiausiai patinka mano komunikacija. Ne? Auksė. Tai čia labai aš gražu, kalbu ne? Apie įmonės. Aš, nežinau, aš esu įmonė, aš turiu individualią veiklą. Jeigu tu turi individualią veiklą ir esi įmonė, tai man geriausia, seniai patinka taip, tavo okay. komunikacija nuo tų senų radio šou okay. laikų, kur ten atsimenu, kai buvau labai dar jauna, tai įvairiausių virdavo ten jausmų žodžių nuo tokių, kad oi, čia gal per jėbų, čia taip nereikėjo, iki absoliučiai patikimo ir juo juoko. Bet iš esmės man patinka. Okay. Ernestas, sveiki. Jei galėtumėte 5 Lietuvos vatnikus išsiųsti natikį jų garbinamą Rusiją, kodėl tai būtų Lėkštutis, Ragelskis, Primištabarždis, Juraitis, Švenčionienė ir Padleckis? Ačiū. Tai turbūt ir išvardijo viskas labai aišku, bet aiškiai išsiųsti į tą Rusiją. Ne, siūsti nereikia. Ta prasme... Aš kartais galvoju, kad, žinot, reikia, nu, mesgi kiekvienas turim namuose šiukšliadėžės tam tikras ir kur, nu, kur šiukšlės išmetam, tai kaip pasakyt, mes savo mintyse turim irgi suvokt, kad yra tam tikrų asmenų ir jų visą laiką buvo, taip. Yra ir bus. Taip. Ir atsiras ir ne tik pas mus, bet visos valstybės to turi, apsičia. Kurie... karo atveju galimai kolaboruotų. Ta prasme, arba jie atliepia tuos naratyvus. Tai, kad mes įsivertintumėm savo, sakykim taip, patriotizmo gal jausmą, lojalumo valstybei, suvokimo, ta prasme, kiek aš esu pilietiškas, patriotiškas, nu, tai tokie žmonės tam tikra prasme ir reikalingi yra, nes kitaip, tai ta prasme, mes užsiliuliuotumėm, galvotumėm, kad nieko nėra, viskas pas mus labai gerai. Tai, aišku, aš čia juokauju, šaržu, Mes importavom 60 000 iš Baltarusijos ir dar daugiau, man atrodo, iš Rusijos. Tai jie padės mums neužsiliuliuoti, aš tikiuosi, ne? Nu, bet nepamirškim, kad ta prasme, kad jų turbūt mažai labai piliečių, o čia kalba apie piliečius. Ir jo, mums skauda. Iš tikrųjų, man asmeniškai irgi dėl tų žmonių skauda, kad jie lietuviškom pavardėm ir jie atliepia absoliučiai propagandos naratyvus. Tik tai aš suvokiu, kad jų visą laiką buvo yra ir bus. Be abejo. Tai mes... Jų tokių savo paleckių turim žymiai, žymiai mažiau per kapitą, negu kokioje nors Slovakijoje ir jau labiau Vengrijoje. Ar mes šiaip pakankamai esam švarus to požiūrį? Šiaip tiesą pasakius, aš vat esu net kelis kartus tokiuose savo ratuose, tarkim, apie Paleckį kalbėjus, kad ta prasme, jis yra mažiau pavojingas, nes jis yra labai išrištas ir jis yra aiškus. Be abejo. Absoliučiai. Be abejo. Mums yra daug pavojingesni. Furmos skrebėjai jamutinės. Negaliu, nevardinsiu pavardėm, bet net ir jie yra pakankamai aiškus. Mhm. Bet mums yra daug labiau pavojingesni tie. Kurmiai. Būtent, kurie arba apsimeta patriotais, arba labai yra slidūs, neaiškus kažkokie, tai ta prasme, bet čia jau visai ne, irgi ne kariuomenės ir paprasti žmonės jų tokių neišriš, bet tie tokie, nes vat, Ukrainos pavyzdžiai irgi parodė, kurie net ir pareigose buvo, arba kur ir dabar atskleidžia pavyzdžiui, kur tuos, žodžiu, raketų koreguoja smūgius, žodžiu, tai vat, spoterius. Taip. Būtent, tai va tokie yra daug pavojingesni. Rūnas klausia, kaip vertinate Arestovičių, nes daug kas jį palaiko. Visiems siūlau pažiūrėti YouTube postą apie Arestovičių ir įsideda adresą. Taip, tai kaip Arestovičių vertinam? Aš daug apie jį nuomonių ir girdėjau viso kito. Šiaip man jisai patinka kaip influenceris, kaip tas, kuris
na, kiti čia nesutinka, bet kad gina Ukrainos nacionalinius interesus. Aš tai visiškai sutinku. Kad jisai karo metu... Jis padarė nežmoniškai didelį darbą. Nerealiai. Nerealiai. Neįvertama tiesiog, neįkainama. Mum reikėtų pagalvot, kas pas mus būtų Arestovičius. Aš būčiau, ne, aš nebūčiau. Ta prasme, kiek vat, galėtų žmogus ant tiek ramiai kalbėti, ant tiek įtikinamai dirbti su rusakalbė auditorija vidaus ir išorės, kuris turėtų tokią įtaką, ta prasme, ir kuris tiek žinių turėtų skirtingai, kad ten kas sako, kur ten ką jis baigė, nebaigė, ta prasme, kad jisai buvęs kariškis faktas, kad jisai buvęs žvalgybininkas faktas, kad jisai studijavęs psichologiją ir netgi aktorystę faktas, tai ta prasme, mes, aš porą žinau vat aktorių, visi juos žino, kad Reiginas ir Zelenskis tai savo vieto ir savo laiku padarė ir daro neįtikinamus dalykus. Tai ta prasme, aš jį vertinu tikrai daugiau teigiamai negu neigiamai. O, ir žinau, kad Ukraino jisai netaip gerai vertinamas, jie ten matyt daugiau niuansų, žino, galbūt mato, bet neatmeščiau ir to varianto, kad ten jo yra specialiai pilamas purvas, melai tam tikri, kad priešinti visuomenę. Negali būti, kad tai nebūtų. Kad, jo, jį piešti, bet iš principo... Bet yra vienas dalykas, jo, ir tu su manim sutiksi, ko aš pats jame nesuprantu, visiškai sutikdamas su tavo vertimu. Daug daugiau gerai negu blogai, šis paminklas atys už tą psichoterapinį. Būtent, absoliučiai, nes jisai gydė ne tik, bet jisai ir lietuvius gydė. Bet vienas dalykas yra man nesuvokiams. Turi dar laiko? Šiandien? Aš turiu, tik tai pažiūrėjau, kas čia suvibravo. Okay. Tai supratau, kad man sakė, kad pajudėjo trijų laikas. Mums liko... Viskas tvarkoj, galim. Tai tu labai neįsiplės, mes to įbaigsim. Aš niekam negaliu suprasti, kaip jis deda glamūrinės nuotraukas, kaip jis gerai jaučiasi ten kur nors su narcizistišku pažiūrėjimu į objektyvą gražau žmogaus tuo metu, kai... Žmonės, kurie apkasuose, to švelniai tariant nesupras. Ir aš Ukrainoje irgi girdėjau tokių... Tarpsi, kai aš Ukrainoje paklausiau žmonių apie tai, tai jie su mane visiškai sutiko, sako, mes irgi nesuprantam, kaip tai O aš suprantu. No. Čia yra jo tam tikras sarkazmas. Ar jūs nepastebėjot, jo nemažai paustų yra, kuris ten ir su perukais visokiais, arba dar su kažkuo, ta prasme... Aš ne apie jūs kalbu, aš kalbu apie tuos paustus, kuris tiesiog deda nuotraukas, kuris tikrai gerai jaučiasi. Kaip kokia nors pripūsta duckface'inė influencerė? Aš nekalbu apie tos, apie ką tu dabar paminėjai. Na, reikia pripažinti, kad tai yra žmogus, kuris labai savim pasitiki ir savim myli. Taip. Tai kada Taip. Tu savim myli ir labai savim pasitiki, tada galbūt, nu, vat, to ir yra tokio tai gazą savęs, reiktų primažinti. Savęs dėjimo. Galbūt, bet nes aš daugiau pastebiu tuos jo tokius sarkastiškus, kuris įdeda ten save ir iš savęs pasišaipo, čia irgi iš savęs pasišaipyti arba iš savęs ten išsityčioti, susidėti su visokiais ten, žodžiu, perukais ir dar visko kitų tai dažytom lupom, tai ta prasme, čia, tai čia aukšto intelekto požymis. Tas jo aktorinių laikų nuotraukos, tai aš tą suprantu, bet tu supras, ką aš turiu minėti. Gerai, Marius, ačiū abiems, ačiū Marius žymimą. Klausimas, kokia matote sinergija tarp Lietuvos kariuomenės ir Lietuvos šaulių sąjungos? Klausimo kontekstas, koviniai šauliai karo atveju tampa Lietuvos kariuomenės dalimi, tačiau dar yra ginkluoto pasipriešimo ir nekinetiniai šauliai, kurie kartu ir sudaro didžiąją masę, tačiau neretai tenka girdėti iš buvusių ir esamų kariškių skepsį būtent šių šaulių atžvilgių. Aš tai tiesiog didžiausias respektas šaulių sąjungai ir visiems, kurie ją stoja ir va čia dabar įsipareigosiu viešai, nes kai įsipareigoji viešai, tai tada turi padaryti, aš pati noriu stoti į šaulių sąjungą. Jau seniai reikėjo tą padaryti, bet vis kažkokie tai tokie dalykai ir na, visokių nuomonių žmonės turi, kaip ir kariškiai, nuskirtingi žmonės, ta prasme, bet iš principo, ką rodo Ukrainos karas Ukrainoje, Rusijos karas prieš Ukrainą, kad visos organizacijos kažkokios, kurios ar yra sukurtos, ar vat kaip ir tas tro buvo kuriamos vietoje. Ta prasme, jos karo atveju yra nubegaliniai reikalingos ir bet kokį gerą vaidmenį atlieka na, gynybos prasme ir arba okay. nacionalinio saugumo prasme. Tai čia aš ta prasme, vertinu tik gerai. Gerai. Šarūnas, ačiū Jums. Ejau savanoriu, ačiū Šarūno žymimą, nepaėmė, nes pažiūrėjo mano medicinę knygutę, nusprendė, kad netinkamas dėl klausos. Invalidas nesu. Visus kabinetus praeini ir paskutiniam kažkokią bobą pavarčius knygutę pasako, kad netinkamas. Abiejų nuomonė dėl tokių absurdų. Absurdų su P raide parašė Šarūnai B raide, kaip birutė.
Tai aš va, čia vat, grįžčiau prie to prieš tai buvusio klausimo, kad Šaulių sąjungoje visiškai nėra jokių medicininių patikrinimų. No. Ir gali drąsiai stoti į Šaulių sąjungą ir jeigu labai yra didelio noro ir visa kita, tai karo atveju tikrai nelabai tai ten gal tiek medicininės žiūrėtų. Iš Šaulių sąjungą einant nebūtina atsistoti keturiom, nusimt kelnes ir pakosti. nežinau, ar tokie dalykai daromi, tiesą pasakius. Tikiuosi, čia jūsų sarkazmas. Aš kaip sėdėjęs kalėjime, tai iš daug kartų esu tikrinamas tokiu būdu. Tai ta prasme, kad jo, patarimas būtų eiti į Šaulius. Kadangi manęs klausė, tai aš pasakysiu, kad aš šiaip jau pasitikiu karo medikais ir jeigu yra kažkokios reguliacijos, kurių yra laikomasi, turbūt nebereikalo taip yra. Tai ir labai antrinu Auksės požiūrį į Šaulius tada. Šaras turbūt. Kodėl Tutkus tapo Lietuvos kariuomenės vadu? Juk Vatnikas visada liks Vatniku. Jis bus pirmutinis tapti naujojų Paleckiu. Na, man būtų irgi galbūt neetiška komentuoti mano buvusio pirmo vado, kai atėjau į kariuomenę kažkokius tai veiksmus. Bet šitas klausimas tai iš tikrųjų turėtų būti to meto politikam adresuotas. Ta prasme, kodėl jis tapo, numatyt, buvo tokia politinė situacija, kodėl jis tapo. O už dabartinę buvusio kariuomenės vado veiklą, nu, ta prasme, jisai pats ir atsako, negaliugi aš atsakyti. Ir paskutinis iš patrono, Rytis. Sveiki, ar Lietuvos kariuomenės komunikacijos skyrius ruošia ir vykdo įvairias komunikacinės kampanijas užsienyje, ir tam yra skiriamas didelis dėmesys, pavyzdžiui, Vokietijoje dėl geresnio požiūrio į Lietuvą ir būsimos brigados dislokavimo pas mus? Komunikacinės kampanijos. Gal... Beje, kampanijos jis parašė kabutėse, tai rimtai. Ai, okei, okay, jeigu kabutėse, tai be abejo, tai tas ir viešai yra nekarta išsakyta, kad yra, bet pirmiausia, galbūt daugiau čia užsienio reikalų ministerija, bet aišku, ir mūsų kariuomenės vadas ir susitinka, ir su Vokietijos kariuomenės vadu ir aptarinėja tuos klausimus, aš net nebejoju. Ir ten iki visiškų smulkmenų, ta prasme, kaip čia ta kariuomenė turėtų, ne kariuomenė, atsiprašau, ta brigada pas mus ateiti, kaip čia jinai turėtų jaustis ir panašiai. O kad kažkokia kampanija vykdoma ten, kad visuomenės ar dar kažko, na tai čia ne kariuomenės reikalas, čia iš tikrųjų užsienio reikalų ministerijos reikalai. Jie tam ir reikalingi ir diplomatai ir ten jie vykdo kažkokius viešųjų ryšių, kažkokias ar akcijas ar dar kažką. Bet, ta prasme, kariuomenė savo lygmenį tuos darbus daro, be abejo. Puikiai. Nu ir kontribai. Indrė užduoda klausimą, kurio kažkodėl aš tau neuždaviau, bet Indrė sutarkė situaciją. Klausimas Auksiai tradiciškai jūsų prisiminimai iš vasario 24-osios ryto. Absoliučiai nenustebau. Absoliučiai. Ir nebuvau nei šokiruota, nei kažkas tai tokio, todėl kad aš turbūt buvau iš tų, kurie, nu, tikėjo. Negaliu pasakyti, žinojo, nes, nu, žvalgybo žinojo, jos pranešė. Aš tikėjau tą žvalgybų informaciją. Aš galbūt naiviai tikėjausi, kad tas karas nebus toks, koks jisai pasirodė esas. Ir... Tu turi minį žiūrus? Tai absoliučiai. Ta prasme, mane kas šokiravo, tai vat, tie būtent nusikaltimai ir žiaurumai. Bučia, Irpinė, paskui Izumo, ten visos tos masinės kapavietės, tie kastravimai karių, tie visi vieši video. Tai aš, pavyzdžiui, tikrai nebėgau į banką jokių pinigų grynintis. Aš ten turėjau vos grinais kelis eurus, ta prasme, piniginiai visiškai kažkokių ten atsargų nesiruošiau, nes aš tikėjau, kad jisai bus. Todėl, kad jeigu apie tai kalba ir įspėja žvalgybos ir tokių valstybių kaip, tokia valstybė kaip Jungtinės Amerikos valstijos ir netgi mūsų, kaip paskui paaiškėjo, kas patikėjo, Britai, Lenkija ir Baltijos valstybės. Patikėjo tą informaciją. Dėl to mes ginklus tiekėm. Tai ta prasme, man tai nebuvo nustebimas, kad jisai prasidėjo. Netgi buvo aš buvau skaičius tokį analitinį straipsnį, kur buvo gal 6 aptariami scenarijai Rusijos galimų puolimo krypčių. Ir viena iš jų ir buvo visos tos kryptys. Tai ta prasme, kad o, va, čia tas scenarijus. Bet
kai jau pradėjau gilintis giliau, ta prasme, nu, vat, prasidėjo, sako, prasidėjo karas. Aha, prasidėjo, nu, va, pagaliau prasidėjo, nes, na, nu, sakau, net buvo toks momentas, kad, nu, greičiau prasidėtų, greičiau baigtis, nes tu tiki tą informaciją, kurią tau sako. Bet vėliau, vat, kai prasidėjo tie žiaurumai ir kai tie bombardavimai tokie ir pačioj karo pradžioj, ir kai tu matai masę, aišku, kur ten irgi eina tos ir kolonos, ir kaip, ta prasme, vat tada tu pas tave kažkas galvoji darosi ir tu galvoji, nu, vat, antras pasaulinis filmuose tu tai matei ir čia vyksta realiai ir tu negali patikėti, kad realiai tai vyksta. Tai vat man tas buvo didelis šokas ir sakau jau paskui tos žudynės. Kas dar mane labai pačią nustebino ne 24 dieną, bet apskritai vat kelis mėnesius, nu, kokius mėnesį, 2-3 netgi stebino mano pačios reakcija į žuvusius rusus, kuriuos viešindavo ten Ukraina. Ta prasme, tai grūs 200. Ir jie viešino labai stipriai, čia tokia buvo matyti jų komunikacinį, apskritai praradimus, ta prasme, kur ten sprogdina, bet ten ir apdegė, ir sušaudyti, ir ta prasme, išsprogdinti, ten gulintys kaulai. Aš net kėliau savo klausimą, ar aš pakankamai esu žmogus, ta prasme, nes manęs visiškai tai nejaudino, kaip turėtų net ten šlykštų, ar lygiai, baisu, čia, lygiai tas pats, žinau, ar kažkas tai buvo. Ir nebuvo man visiškai nei baisu. Ir net ta pikdžiuga, vat mane ta pikdžiuga turbūt labiau ir kėliau tą, kiek aš esu žmogus ir kiek aš ta žmogiška būtybė, ar aš esu geras žmogus, jeigu pas mane tai yra pikdžiuga. Ir tada prasidėjo tokie moraliniai klausimai, bet jie turi vaikus, jie kažkieno yra sūnus, kažkieno yra vyrai. Ir tiesą pasakius, aš net kalbėjau su karo psichologu, ar tai yra normalu ta reakcija. Man patikino, kad čia normalu yra. Ta prasme, ir aš juokavau, dėl ko man netgi tie visi kaulai nedaro jokio įspūdžio. Čia prisipažinsiu savo tokį asmeninį, sakykim, pomėgį. Man labai patikdavo serialas Kaulai, kriminalinis. Ta prasme, taigi ten visur su visokiam kriminais išima, ten tuos kaulus tyria, ta prasme, ten daug fantazijos yra, bet toks mokslinis, kriminalinis, ten su tų kriminalistų meilės istorija, žodžiu, aš jį žiūrėdavau nuo seno ir paskui žiūrėjau, pakartojau ten per vos ne visas serijas ir iš pradžių, aišku, būdavo šlykštų ten tie, bet paskui, nu, tu tarsi pripranti ir aš pradėjau juokaut, kad aš dabar suprantu, kodėl aš žiūrėjau Kaulus. Ta prasme, aš pasiruošiau psichologiją. Logiškai, galbūt, nežinau, kaip gyvai būtų pamačius, bet manęs tas, nu, nejaudino. Ta prasme, tik tai, vat, sakau, kėliau tuo žmogiškumo klausimus, ar tai yra normalu. Ta prasme, tai va, tokie mano tie įspūdžiai, kad aš tuo tikėjau, nustebino labiau ne tas 24-os, o būtent tie žiaurumai ir tie karo nusikaltimai. Netgi prieš kultūros vertybės, vat, kas mane labai, nes aš dar už vieną sritį irgi kariuomenėje šiek tiek atsakinga už, ta prasme, už švietimą tam tikrą, kaip kultūros paveldas turėtų būti saugomas karo metu ir aš paskaitęs irgi kariams skaitau apie tai, žodžiu. Tai vat tas irgi, kad jie visiškai nesiskaito su kultūros paveldu, nu, kad ten grobė, tai aš suprantu, bet kad jie naikino. Kad jie naikino tą dramtetrį, kad jie naikina cerkves. Jų tikėjimo, nu, ta prasme, tu ateinis, tu aiškini, kad tu esi vienos tautos, vienos istorijos, vieno tikėjimo, mes čia bendras ruski mir, ir tu naikini absoliučiai. Tai mano toks pojūtis ilgai buvo vidinis, kad visi, kuriuos tu gali neigiamus žodžius pasakyti apie tuos, kurie vykdo tą agresiją ir kurie ją suplanavo ir kur davė įsakymus, visi blogi pasakyti žodžiai, visiškai neturi to emocinio krūvio, ką tu iš tiesų jauti. Ta prasme, neužtenka to blogo emocinio, ar aš ten sakydavau driskiai, šitį skeltanagiai, nu ten jau ir rusiški visi, bet ir tie lietuviški, ir šitį, nu žodžiu, mordoras, ir ten orkai, ir maskoliai, ir tu viską išvardi, ir atrodo vis tiek tie žodžiai neatspindi tavo tos emocinės būsenos, kiek tu jauti tos tokios, nu, neapykantos už tai, ką jie daro. Ta prasme, absoliučiai nekaltiem žmonėm, absoliučiai ten
per kiek per juos kančių yra. Jo, kalbant apie tą kaulus, aš labai jaučiu, ką tu sakai, nes aš ten ne taip daug laiko praėjus nuo invazijos pradžios, padariau dainą. Tiesiog aš ten kvailiavau, žiūriu, kad daina gaunas. Ir skirtingai negu man paprastai su mano dainom, kur dainos būna ten kvailiojimas, tekstų požiūriu. Tai ten aš žiūriu, kad gaunas kažkas rimtesnio ir aš padariau dainą Slavą Ukrainį ir ten gal truputį naiviai, bet buvo toks momentas. Ir aš padariau klipą. Tai dainai, kurį aš dabar dedu laidos pabaigoje ir ten yra kadrai sudaužytų rusų. Tiek technika, tiek lavonai. Taip. Tai aš žiūriu, kad man visiškai nejaudina manęs tie vaizdai, greičiau atvirkščiai, žinai. Ir ten daug tų kadrų. Netgi YouTube'as, aš atskirai tą klipą įsidėjęs, ten kažkokį ten įsidėjo perspėjimą, žinai. Nu, neuždraudė, bet kažkokį ten matyti amžiaus. Nenustepčiau, jeigu šitą laidą irgi robotas atpažins rusų lavonus laidos pabaigoje, arba kas nors paskus. Dar vis tiek įdėsim. Bet aš, pavyzdžiui, lygiai taip pačiai žiūrėdami, ką jie daro su ukrainiečiais, man taip skaudėdavo. Ir, pavyzdžiui, aš to tai tas video, daro. Kur ten buvo to kario gyvo, kur ten galvą pjovė jam, arba kur ten kastravo, tai aš jo negalėjau irgi žiūrėti. Absoliučiai negalėjau žiūrėti, ta prasme, tik tai apie jį skaičiau, net nejungiau, nes nu, man ten, kaip sakyt, širdis atrodė padus. Ir tas psichologinis poveikis, ta prasme, tai va, yra, atrodo, tu matai tą patį, bet kaip tavo smegenys reaguoja su tavo visom žiniom, vertybėm, žodžiu, su tavo, kaip, nu, čia sako, migdolinis kūnas tas reaguoja į... Migdolinis kūnas, kuris čia yra kažkur akių srity, kuris yra baisiai subjektyvus, žodžiu... Man išoperavo. Jo, objektyvus, sako, yra ta... Čia ta žievė, prefrontalinė smegenų žievė objektyvi yra, o migdolinis kūnas yra subjektyvus, kuris kartais už atsakingas už visus, vat, nepykantą, baimę, pavydą, tokį už... Dabar tikrai akivaizdu, kad prisižiūrėjai serialo apie kaulus. Ne, šitą tai čia iš labai kitos geros laidos, šitus visus dalykus žinau, kaip žmogaus smegenys valdo ir Auksė iš Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento. Labai labai to ačiū už tai, kad tu atėjai. Jūs turbūt nesupyksit, jeigu aš šitą laidą padarysiu prieinamą viešai, aišku, po savaitės ar dviejų, nes ji turi didžiulę visuomeninę vertę dėl litvinizmo. Puikiai suprant, tikrai nesupyksit, suprasit šitą. Tai ačiū už žemimą, ačiū Auksė. Ačiū jums labai, kad pakvietėt, kad kelia tokius įvairius klausimus, kad domėtis kariuomenę ir tikrai ačiū visi, kurie remia ir kurie žiūri. Iki. Iki. Oi, oi, oi. Kai gerai, puola rusai, kai vorai, šaudo juos iš puškų, kraujį puškų, puškų. Hey! Džavelinas skrenda, švilpia, kai šmėkla, ruskis duobei guli, nutraukta šikna.
gyvena meistro namai.